ten šiandien su tedo.lt. Sibet lašybos, lašimo automatai, ruletė. Neatsakingas lašimas gali sukelti priklausomybę. Siūsdamas ar skaitydamas žinutę vairuojant, avarijos tikimybę padidini net 23 kartais. Sustok, kad perskaitytum. Nežvairuok. Socialinio projekto iniciatorius Delfi. Daugiau nežvairuok.lt. Ką reiškia būti ištikimu savo? Kai gali pasirašyti po visko, kaip elgiesi? Ir ką sakai, kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Ponios ir ponai, sutikite laidos vedėją Mantą Katlerį. Ejo! Zaibis. Dabar paplokit visi Safo fanai! Zaibis. Kodėl tu neploji? Atrodo, atėjai duoti jam į snukį už lievą bairį. O kaip jūs rimtai? Jūs tikrai netrodot pasikalbėjimų fanai. Sėdit, sudonyti. Nebus problemų. Nereiks apsauginio. Ble, tikiuosi. Nes jeigu aš blogą bairį pasakau, yra pusės sekundės ir aš jau guliu. Ne, aš tikiuosi labai žaismingai, nusiteikę visi. Biški reikės, kad duotumėt forą Safui, nes jis žmogus, žinai, interneto žmonės. Jie prieš kamerą mandri, ble, o prieš žmonės jau bijo žodį pasakyti. Tai biški užaipinti, pažvenkit šio bairiukų. Net jeigu, žinai, bus koks prastesnis, vis tiek pažvenkit. Svaizduokit, kada pas darbdavę atėjot ir norit dirbti to įmonėj ir jis šūdinus bairis met, tai jūs tiesiog pažvengit. Per daug nereikia irgi, nepervaidinkit. Šitą visą renginį pradės, nu aš realiai pradėjau, bet tuos akmenis biški išjudins, turim komiką po ilgo laiko, stand-uperį, kuris padarys savo programėlę, jam irgi galit paploti, jam irgi didelis momentas šitam gyvenime. Taigi pasitikite Viktoras Balaikov! Labas, sveiki. Paplokit dar biški, paplokit man tai. Daug žmonių visai. Jo. Aš šią savaitę padariau dalyką, kurį labai senai norėjau padaryti. Aš norėjau grįžti nemokamai namo, tai ką aš padariau, aš nuėjau į restoraną, iš kurio buvo nemokamas užsakymas į namus per Bolt Foodą. Užsisakiau maisto iš ten ir kartu su kurjeriu grįžau namo. Bet nedarykit, taip nepaturiu, nes labai nejaukus važiavimas su kurjeriu namo, kuris tikrai nenorėjo manęs imti kartu. Aš su juo tiesiog priekiniai sėdiniai sėdžiu, kaip per pirmą pasimatymą maistą laikau ant kelių. Ir jau privažiavom prie mano laiptinės ir aš jam nežinau, ką sakyti, tai neužkilsi? Tiesiog. Jo. Mano pavardė yra Balaikov, tai yra rusiška pavardė, nors aš niekada nesijaučiau rusas, aš visą gyvenimą jaučiausi lietuvis. Bet mane ta pavardė persekiojo visą gyvenimą. Aš vis tiek galiu ateiti pas kokį daktarą, kuris yra lenkas ar rusas, ir jisai paima mano kartelį ir visą laiką būna, Balaikov, privėt! Aš toks, ne, prašau, ne. Davai, nedarom šito dalyko, tipo. Ir visą laiką. Ir nors aš nesu rusas, bet aš suprantu, kad turiu ruso veidą. Aš tą suprantu tiesiog apie tave. Nu, jis toks slaviškas yra. Ir aš galvoju, kaip aš tai galėčiau išnaudoti. Aš galvoju, kad galėčiau būti lietuvių šnipas Rusijai. Bet mane labai greit išrištų, kad aš nesu rusas, nes aš tik pagrindinės frazės moku rusiškai. Kur aš atvaryčiau ten, manęs kokio sudėtingesnio klausimo paklaustų ir aš toks, sabaka, liubliu Filip Kirkorov, nice, Rusija. Jo. Norėjau pastaruoju metu sveikiau gyventi. Ieškau kokius sveikų receptų, kur galima rasti.
internete. Ir radau vieną receptą, kuris labai mane suglumino. Vaisių salotos su majonezu. Aš tuo metu pasijaučiau, kaip tie bičiai, kur gėjų santokom nepritarė. Taip neturi būti. Žmonės taip dar? Toks grinai prie kompo su triusikai sėdžiu. Galėtų bent jau nuotraukų nerodytis. Aš nenoriu matyti. Jo. Reikėjo pas dantistą irgi nueit nesenai. Ir, mano dantis tragedija. Visi matom, aš ta prasme, aš prieš miegą tarp dančių su batų raištelių valaus. Čia tas viskas aišku. Jo. Pirmas dalykas, ką dantistas ta paklausė, tai ar leisim nuskausminamuosius. Kur kas atsako, neleisim. Nori jausti skausmą? Taip. Aš dėl to čia atėjau. Taip. Ir tada, tipo, sekantis dalykas, esat atėję pas dantistą ir pervertinę savo finansinę situaciją. Kur ateini ir galvoji, nu turi pinigų vieną dantį sutvarkyti. Nu taigi čia nieko tokio. Ir tada, kai pasako sumą, bus 1000 eurų. Ir turi toks neliudėti, bet ir piktas turi tiesų veidą išlaikyti. Jo, jo, gerai. Ir tada, kai dantistas pasako tą sumą, aš visą laiką galvoju, ble, dabar galiu pabėgti. Va dabar pabėgčiau, nepagautų manęs. Ir visą laiką labai maloniai dantistas tuojam bendrauja. Nu tai dabar valandą nevalgykit. Aš 2 savaites šliuchą nevalgysiu per tą. Okay. Jo. Per karantiną. Ai, bet pavyzdžiui, kur jūs galit visi turtingi pasijausti? Aš visą laiką, pavyzdžiui, ateinu į kopijavimo centrą ir aš ten galiu su 5 eurais ateiti į kopijavimo centrą ir kaip turtuolis jaučiuos, kam taksai iškvies, galiu visiems iškvies. Nes kopijavimo centre visą laiką sumą sumokėt gaunus kokie 7 centai ir tas kasininkas sako, nu jeigu dar turi studento pažymėjimą, tai dar nuolaidą padarys. Kur turiu, bet neduosiu, tipo. Jo. Visą laiką kopijavimo centre gaunus kokie 7 centai sumokėt ir tas klausia, o tai grinais ar kortelė mokės. Ir toks, palauk ant žemės, surasiu toj kažką. Jo. Per karantiną galvojau, kokį darbą gal reiktų susirasti, kad nes nieko nebuvo renginių. Ir iškart Facebookas pradėjo siūlyti, kad taksiorų dirbčiau. Buvo į Boltą ateikti po dirb. Kas pagalvojau, jokinga būtų, nes ta prasme, žinot, kai kokie labai žinomi žmonės įsidarbina kažkur, man Lebronas Jamesus hodogus daro, tai aš irgi taip save taksą filmuočiau, bet aš nesu žinomas, tai aš tiesiog filmuočiau save, prie manęs žmogus sėdėtų ir aš jiems toks noriu bairį ir tos žmogus toks noriu namo. Ir čia visas mano darbas taksorų būtų. Galvojau, gal Volto kurjerių prikolas būtų įsidarbinti, bet ten irgi man jau keista būtų, dabar Vilniui Volte atsirado Lemona Electronics, kur gali elektroninių prekių per Voltą užsisakyti. Kur ką, čia šeštainį toks rytį atsikeli, kas čia per patikalas, USB, dvišakis, laidas, kur draugė šalia guli, tu nieko nenori? Įdomu, ar jeigu užsisakyčiau HDMI kabelį, tipo, ar jį vis tiek į tą šaltkrepšį įdėtų, tipo, va čia prašiau, čia tau yra, tipo. Norėčiau užsisakyti powerbanką iš Volto ir tada supportui parašyti, neskanus buvo. Nepatiko. Dar degalinių maistas atsirado tose, kur atveža maistą į namus. Kas užsisakinėja dešrainius iš degalinės į namus? Kur aš noriu lik namie, bet aš noriu jaustis kaip autostradai, kad būčiau. Aš tiesiog to jausmą noriu. Jau. Reikėjo dar ir būtą susirasti, kur gyventi. Vilniuje yra tie tarpininkai, tie, kurie aprodo tau būtą ir turi jiems sumokėti tarpininkavimo mokestį, jeigu nori išsinuomotą būtą. Tai aš atėjau su brokeriu į būtą ir kas buvo įdomu, kad mes abu su jo pirmą kartą įėjome į būtą. Ir jis man aprodyt apie jo toks, o žiūrėk, kokios sienos, kaip fainiai. Kur, o yra virtuviai gartrūkis ir toks, pažiūrėsim. Tai pažiūrėsim, sužinosim. Kur einami mėgamai, ten lempa yra, jis toks bando įjungti, žiūrėk, neveikia. Kaip fainiai. Ir prie kiekvienų durų, mes nežinom, kas už durų bus. Aš jaučiausi, kaip prie teleloto seifo, maždaug, jeigu mes būtume. Kur kas už šitų durų bus, gal tūlikas, o gal vonė. Kur tas brokeris toks, gal nedarom? Gal nedarom. Dėkui. Jo. Tai dabar, kur gyvenu bute, ten tiesiog yra daug piktų močiučių, manome. Jūs galite man paaiškinti, kodėl visos močiutės tokios piktos yra Lietuvoj. Taip, visas su bloga nuotaika atsikėlė. Aš atsimenu, važiavau su autobusu ir sėdėjau prie lango ir už mane sėdėjo 2 močiutės ir aš girdėjau, kaip jos pyksta ant manęs, kad aš sėdžiu, o nestoviu. Tai ką aš padariau, aš atsistojau ir pradėjau vaidinti, kad šlubuoju ir jom į veidą žiūrėjau. Jos iškart nusiramino, tipo. Arba vieną kartą, atsimenu, bet dar prie kiosko sėdėjau, stovėjau, mokėjau kažką ir už manęs piktą močiutę stovėjo, jai piniginė ant žemės nukrito ir jinai man tokį, aš toks, nu tai kaip piniginė pasikelsi, galėsi atsikosi tada, aš nežinau. Ir jinai man sako, aš bausiu 13 prie to bokšto, rašiai, mano pavardė Balikov.
Gerai, ačiū iš manęs tiek. Ką, dar kartą paplokit Viktorai. O čia ne tas Viktoras, kur saloj buvo. Ne, man atrodo kitas, ne? Viktorai, nebuvai saloj? Realybė šu. Ne tu tas, ne? Blėt, tu Viktor pilnu Lietuvoje, aš nesu. Nu, o dabar pagrindinė vakaro vienis, kaip sakant, žmogus iš kaimo, bet jau su labai egzotišku pravardį. Kaip kaimiečiai per egzotišką. Laurynas Safuelis Zmejauskas. Sėskis, svečiai. Sveiki, labai malonu, labai daug žmonių. Tai palaukti, pertraukia mane. Ačiū labai, kad susirinkot, labai gražų žmonės. Net jau tu nuostabus. Taip, aš laisvas. Nu, gerai, pradedam. Gerai, zaibis, kaip o, gerai, mano sakas? Publika, grinai jau. Ar daug kartais pasirodys prieš gyvą publiką? Ne, aš buvau mokykloje šuflinau ant scenos ir tada granatose pasirodžiau ant scenos. Jo, tai perėjai nuo 200 žmonių iki 4000 žmonių, ne? Iš kart. Ne, nuo 50 iki 150. Nes aš ne didžiausiai scenai buvau ten. Tai mažoji, kur labai nu, tokia nuvargė žmonės susirinko kur, ir net niekur nepranešė, kad bus tas renginys, bet taip, eina pro šalį, o, Vaidotas ten Demyko, sapas, nu gerai, eisim pažiūrėti. Turėjai pats skrajutis dalin, kad ateitų tavis paklausyti. Tai aš ruošiausi tą dieną jau grinai prieš renginį, galvoju, nu, atvarysiu, taip, pavarysiu ant scenos ir nuėjau backstage, galvoju, užsihypins backstage ir manęs pasauginis neįleidžia. Tu neturi akreditacijos kortelės, ką tu čia veik? Sakau, bet tai aš lipsiu ant scenos. Ką? Aik iš čia. Sustikau tada Vaidotą, nuvarėm į kitą galą su mašina greitai, nusipirkom, nenusipirkom, bet aš sąrašė niekur nebuvau, man tą apyrankę davė, grįžom ir tada jo, ant scenos užlipau. Ir granatų išvakarėse aš kai jau pro tą kontrolą, su šmutkės nešu, ir man įgėlė į kairį spenį apsvatį vaikandą. Ir aš galvoju, blemba, šiaip geras atsimazinimas, jeigu alkoholiuose prislėpęs. Oi, kaip skauda, oi, kaip įgėlė, žinai, žiūri, laisvas. Tu kažkaip tris istorijas į vieną sudėjo, ne? Jo, galvoju, atidarys iš kart, blėt, jeigu vieną nepais, iš kart apie alkoholio nešimą. Palaci, palaiduok, blėt, kur tu žinai, čia kaip aš seks, nežinau, žinai, iš pradžių biškį užbildą apinti ir tada, esi jau šiaip seksą daris ar ne dar? Palai, paklausi taip, esi bučiavis jau moterį? Kaip be būtų keista, taip, jo. Esu netgi ir liežuvį kišęs. Į burną? Jo. Atsimenu, 14 metų buvo... 14 jau laižėsi? Ne, dar palauk, dar ne, dar ne tokia istorija. Kai man buvo 13 ar 14, turėjau paną ir man kiti draugelis sako, seni, bet tau jau laikas pasilaižyti. Labai geras dalykas, yra laižiakas. Nes kupiški jau 15 vaiką reikia turėti. Jo. Yra variantas, jo. Tai aš pradėjau googlinti YouTube, žiūrėti, kaip tas laižiakas daroma, žinai, tos video, tipo, kaip ten ta liežuvė. O prieš veidrodį atsistos, varau tikrinu. O ką, kokiam tu tinklapį žiūrėjai? YouTube'i. YouTube'i yra laižiako tutorialas? Jo, labai atsimena gerai tą video. O porno buvo jau tais laikais? Jo, buvo. Ne, ten neįjau žiūrėti laižiaką. Ne, aš norėjau. Išsigandai jau šiandien. Labai greitai perinau jau prie žiūresnių dalykų, jau tokių. Žodžiu, tai tas laižiakas tada. Einu su to panu ir galvoju, viskas, mano diena, va čia laižiaką gausi. Jau reikia link to. Buvo, čia tie patys 13-14, jo, čia ta pati istorija. Ir aš einu ir One LT laikai buvo tuo metu, ir ETA reikšdavo laižiakas. Nu, dvitaškis ETA. Kaip žaigždutė, žmysai, dvitaškis ETA laižiakas. Atsimenam, atsimenam. Ir kaip laižiakas turėtų šiaip vykti, nu ten kažką darai ir tai prieini, žinai, ne. Ir taip tiesiog kažkaip pajauti vaibą ir prieini. Ir aš sustabdžiau ją, sakau, tai gal ETA? Tokia. O jinai buvo atsivers, opa jau buvo, ne? Ir jinai sako, tai gal ilga bučinė nebent. Tiesiog, tiesiog, galvoju, tai tiesiog ilgas bučinys buvo, kur susirėm su lūpam ir kvepuoja, alsuoja, tiesiog ir nieko nedarai toks. Čia dar kai kupiški gyvenai, ne? Jo, kupiški. Ir tada jau kai pasilaižėt. 16 tada nepavyko. Ai, čia nepavyko ir tada 2 metus tiesiog nebebandė, ne? Net nebandžiau, jo. Bet tu išmokai laižytis ir galvoji, po 2 metų aš dar geriau. Jeigu susigulė, ne? 2 metus susigulė. O tik gerai, tai 16, kai buvai,
Čia per šokis koks nors... Kažkoks balius buvo, ar buvo pana nusigėrus, kažką mes ten šnekam, ir jin man atrodo inicijavo, pradėjom laižytis, po to sužinau, kad jin ką tik buvo išsivėmus, nu ir jaučiau aš tuo metu, kažkas, įsivaizdavau, kad romantiškiau atrodo jo, kažkai, aš čia valgiu šitą dalyką. Jo, čia aš sevyčią valgiu ar laižausiu. Gabaliuko kumpę išsitraukiu, gerai, gal ne, žinai. Tai jo, buvo toks, žiūrėjau, pusėtinas laižiakas ir tada pagalvo, bet šiaip fainas dalykas laižiakas ir pradėjo tada laižyti su visom. Einu iššokius ir, nu, vieną ar dvi, kiek čia nusilaižysi, visur bandau kišti žuvį. Kupiški šokės, aš įsivaizduoju, nu, nėra didelis miestas, ne? Tai jeigu ten, pavyzdžiui, 11 klasėje nueini į šokius, apsižiūri, visas laisvas panas, jeigu nei vieną nepatinka, tad turi 4 metus laukti, kol naujo kartu užaugs mergo, ne? Jo, ten labai... Nu, procentaliai buvo daugiau bahūrų ištroškusių meilės, negu fainų panų, žinai, kur, tai labai dažnas tai mažo miestelio dalykas, tai kad tiesiog bendroji hebroji viena pana buvo sutrimta draugelsių padraugavo, žinai, tiesiog, kur vienas baig draugaut, tai o žiūrėk, aš dabar draugausiu su tavo draugė, gerai, jo, gerai, tai tiesiog sukasi ratas. O tu tas būdavai, kur trupinis rinkdavai na stalą, ne? Jo, aš mėgdavau guos panelės, aš tas būdavau, kur jo, kiaulės, tie vyrai, kiaulės, žinai, ir toks iš karto. Ja. Tai gerai, kai jau toks eržilas esi su visom laižais, tai kad, mes iš karto einam, kad, nors blėt, man taip nejauk tavis klausyti apie seksą, atrodo, su jaunesniu toks geras berniukas. Ne dėl to, kad atrodo, tu neturėjai, bet dėl to, kad atrodo, kad tu pasirenki neturėti. Žinai, kur tau jau, taip, tau kūryba svarbiau, jau tu esi tos kartos, kur jau seksas nebesvarbu. Aš tiesiog labai pasineriu į meilę ir aš tada... Ai, tu romantikas kūryba, esi, ne? Jo, aš toks labai romantikas. Tai gerai, tada prieš sekso istoriją, ar turi kokią simp istoriją, kur labai bandai panai kažkiai įtikti ir tau širdį sudaužė ir kur, taip, padarėjai labai daugo ir jinai neįvertino? Mano simp istorija tokia, kad aš... One LT laikais irgi labai tiesiog mėgdau už pinigus užpirkti kažkokių dalykų ant fotkas, kur užsimeta ten širdutę ar panašiai, tai tokius varydavo, bet į niekur nenuidavo. Tai man. Čia kaip kokteilių nupirkdavo, tai ten One LT laikais buvo nupirkdavo. Ja, skinas su kačiukais. Ja. O tu jos bent jau pažinodavo tave, kaip pirkdavo? Ar, nu, ar nepažįstamų tai mergom, tipo, nusinti skiną ir etą nusinti? Ja. Pažinodavo, jo, vis tiek ten Kupiškio panas bandydavau čiešinti, tai ten visi visus pažįsta tiesiog. Kupiškis yra prie Rokiškio ar tai prie Biržo, ne? Ten šiaurės. Ir ten, ir ten, jo. Šiaurės, jo, ir tai jūs varydavot grobt moterų į Kupiškį, arba į tą, į Rokiškį arba Biržo? Ne, tai būdavo šokiai, tas dalykas, kur iš kitų kaimelių privažiuoja ir vat, kažkokių fainų, bet dažniausiai atvarydavo kiti bahūrai tiesiog muštis. Jo. O tu nesimuždavai? Ne, aš toks, kur stebėdavau iš šono, bet ir taip bijodavau stebėti. Aš toks bailiukas būdavau, tai jo, žiūrėdavau. Bet dabar jau saugai. Muštumės dabar, pavyzdžiui, jeigu mane įžeistų va tas va vyras. Ne, aš... Muštumės. Nu gerai, jeigu tave įžeistų. Aš visada paauglystėj, nu tiesiog bijodavau marozų labai. Aš bijodavau, kad mane sumuš, bet manęs niekad nesumušė. Bet aš labiausiai iš visų bijodavau. Ir galvoju, einu visada kažkur gatvė ir žiūriu, ateina keli marozų. Galvoju, viskas, dabar jau čia diena, kur mane suspardys dabar, kaip obolį, viskas. Ir aš galvoju, kaip man reiktų su to kovoti, jeigu akistata būtų. Tai aš iškart numetu bėgimą, nes pagaus ir dar labiau, žinai, tai padės. Ir muštis irgi, nu, neplanuoju tikrai. Bandyk bėgti juos. Ne, aš visada turėjau idėją ant sąžinės eiti. Tipo, ei, vyručiai, kam jums to reikia apskritai? Juk aš einu pro šalį gerų žmogų, jis niekam nieko blogo nenoriu. Kodėl jūs norit man galvą suspardyti dabar? Gal davai, kad tu spardyti. Galit per ausį vieną dėti, bet gal davai, tai papeinam ir viskas, žinai. Tai neteko panaudoti. Mano, jums valgyt padaryt. Jo, ne? Aš šiaip prieisim, aš noriu biškį paspoilint. Safas piešia komiksus ir jisai čia, būdamas 5-7 metų, ne, visus šitas piešiai antroji, trečioji klasėje. Kažkada, jo. Ir labai stipri muštynių tema pas tave čia ir dar prieisim, bet tai viską, ką tu pasakai, labai po to susisies ir paaiškins tavo asmenybę. O gerai, tai einant prie to pirmą kartą, ne, jau Kupiški buvo ar jau buvo atsikraustis į Vilnių? Kupiški buvo, jo. Atsimenu, mokykloje sėdėjau ir su tuometinė pana šnekom, kad, gal jau laikas būtų tą vadinamą seksą padaryti, kažkaip, žinai, kur per filmus rodo.
Ir toks galvoju, jo, reiktų kažkurį savaitgalį, ne, darom. Jo, jo, o gal, va, šiaip pas mane tėvų nėra, gal, va, ir šiandien. Jo, gal... O toks... tau nesustoja širdis, kaip pasakė šiandien? Taip, tai jo, aš klasės ir viskas mano... O aš toks jis... Jau užvertinėjo visus į kupšę metu, visus reikus. Gerai, ir tu sako, gal davai tiesiog per pertrauką šitą, ar žinai, kur taip iškart staigi dabar. Nes jau rašinė nebeparašysi. Jo, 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 jau viskas kitur mintis. Tai nuvarėm ir, nu, nebuvo pats geriausias seksas, jo. Krujevai? Aš ne. Jo. Bet blemba iš lovas porą kartų išdrybam, toje viengarės lovą, žinai, kur dar visi savo kūnai sabūdų tokie nepasitikintis ir, žinai, žadam, iškrentam iš lovas. Oi, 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 kaip nemalonu, atgal banom pakaldra, žinai. Taip. Bet, žinai, tu, aš man atrodo, panas sutiks, tu toks atrodai altruistiškas meilužis, kur svarbu suteikti malonumą moterį, ne? Ja. Man atrodo, tu toks, kur pasekso, atsiguli šalia ir žiūri ją 5 minutės. Man sakai, labas. Glostų pakelį, taip, kokia tu nuostabi. Jo. Jo, jo. Ir jau užmiega atsikrėti. Į kaktą pabučiuoju. Vis dar žiūrėjo. Geras seksas buvo, ačiū. O darai tą iš ryto, kur atsikeli su pana. Labas. Tai tau toks, labas. Toks, jo, Andrėjina. Tai nu, gražu, valia, ką geras. O kokias tau šiaip panas patinka seksui? Ne, kokias šiaip gyvenimui? Koks stilius panų? Nežinau, tiesiog man nepatinka tos ultra objektyviai gražios panos, kurių ten dešimkė, žinai, aš ten Tinder kažkaip iš karto. Ir, nu, atrodo, nemano, tai man patinka paprastos neįsidirbinėjančios panos, tiesiog humoro jausmas tas dalykas, kur, nu, kad mane suprastų mano humorą, nes vis tiek didelė dalis manęs yra tai. Ir nežinau, kažkokią įdomią veiklą, kad tu simtų... kažką panašaus. Kas tau yra įdomi veikla? Ką turi pana daryt? Kad... Ne, nu, aš galvoju, kad nu, visai būtų faina, jeigu irgi į kūrybos pusę kažką, nu, čia taip abstrakčiai, bet nu, vat, kažką irgi darytų. Ir iš tos pusės bendrą kalbą rasmėm. Ja, norėtum žodžiu, kad būtų... Ir papai didelį gerai. Ja, papai niekad nemaišasi. Tai jeigu papai geri, gali būti nesupreskavo... Ne tokia ir kūrybiška gali būti. Gali tada jau būti, jo, ne kūrybiška visai. Gal net humorai, tai gali nesupras man. Ja. O jeigu dar šikna gera, gal net ne lietuvė būti. Gal lietuviškai neštikė. Tiesiog, jo. Šiaip tu pas mus pirmas esi iš Kupiškio, ne? Bičias, dėl to noris biškiai ir susipažinti su to kraštu. Kas dar pasižinoma yra iš Kupiškio? Jūsinas Jarutis Jėrūtis, iš Kupiškio ir Svaberi Baby. Svaberi Baby. Būti, ja. Bernai, galit paaiškinti panom, kas tas yra. Kaip nesusikirto jūsų keliai, nedarėt kokią video bendrą. Tu jau užsinasiu. Ne, mes tiesiog buvom susifollowinę, galvojau tokią mielą, fainą panikę, kažką pasilaikinam ir tada dingo žiūriu. Iš Instagramo ir tada pamačiau tą video nu like ir tiesiog žiūriu įsitrynę nuotraukas ir aš ją dar followinu. Ir tada po mėnesio įsikėlė nuotraukas su puokšte, no fanu, žinai. Su mano fanu, vadovanėlė, žinai. Okay. O jeigu, gerai, užbaikim apie Kupiškį, eisim prie kitų tem, nes čia, žinai, tai tik tavo gyvenimo dalis, ne, trumpa. Tikrai. Jeigu tam, tarkim, reiktų dabar turizmas Lietuvoje kaip ir populiarinamas, nes į užsienį vis dabar sudėtinga išvaryta, ne, kai kurias šalis. Kaip tu parduotum vat, šitiem žmonėm, tarkim, kad jie atvarytų aplankyti tavo gimtą miestą? Ką tu jam galėtum ten parodyti, ką jie galėtų pamatyti Kupiškį? Nes Biržai, pavyzdžiui, save labai gerai pardavė solum, ne, jie taip alaus kraštis. Va, matai? Ir 2 metrus salaus pasistatė. Tada Rokiškį, mes Panevėžy Rokiškį žinom, kad psichuškė turi. Tai kažkaip psichuškės miestas. Ką Kupiškis tokia? Turi ką nors? Kažko tokio baisiai skirtinio galbūt neturi, bet man vat, iš didmešio labai malonu visada grįžti į ramų mažą miestelį, kur graži gamta, marios, fainas dar yra. Nežinau, gražios marios, ten sala, uošvės, liežuvis yra myžantis medis toks yra. Vienas, jo, ir tada tiesiog daug spotų gerti. Kur, jo, aš daugiau nežinau. Alaus irgi čia turite, ne? Jo, yra šiaip Kupiškėnų kažkoks ten, jo. Yra. O tu anksti pradėjai vartoti alkoholį? Buhalin. Pradėjau... Buhanulica. Nuo 14. Ne, nu, 14 gimtadienis buvo mano tas dalykas, kur susirinkom pas mane į chatą, mažą chatą, susirinkom 13 gal žmonių ir 13-14 metų buvom. Ir draugai padovanojo šnapso 0,5 ant visų žmonių, sidro, ten freezerio ar kažkokio, ir kalijaną.
Ir tada mama išėjo kažkur iki 9 vakaro, leido mums paždikaut. Ir tiesiog visi... Iki 9 net vakaro leido. Jo. Tai, tai po to dar atsiblaivyt, žinai, reikėjo. O pasakė, kad kai aš grįšiu, nei vieno, kad nebūtų, ar tipo, kai aš grįšiu, tada jūs turėsit pabiškį išsiskirti? Ne, kad nei vieno nebūtų, jo. Tai turėjomės va tą deadline'ą, iki kurio turėjom viską nuveikti. Tai parūkėm kalijaną, atsigėrėm ir tada tiesiog atsimenu vaizdą. Mano kambarėjant mano lovas, vienas mygas apvėmęs mano lovą visą. Tada nueini į kitą, tūlikas užimtas, kažkas vemė, tada vonioj kažkas persisvėręs vemė ir tada eilė į balkoną vemiančių yra vienas po kito eina. Ir tuo tarpu aš virtuvį šuflinu ir sakau, bliat, koks geras jūs man šuflin, išgerus. O šuflinė irgi, nu, pas tai viskas nuo 13-14, ane? Nu jo, pradėjau kažką tokią veikti. Jo, gerai. Užmėsiu irgi biškį spoilą. Norėčiau, kad ruoštųsi vienas savanoris pabaigai, kuri mes, kas norėtų mest šaflo battle, mūsų šaflo meistrą. Ar yra tokių drąsuolių? Jeigu kas nors biškį šaflo mokat, ruoškitės, gausit prizų, žodžiu, bus fainai. Buvai užsiminė apie mamą. Aš su pavydu, žinok, klausiau intervų su tavim ir su pavydu, žiūrėjau, kaip tu gražiai pasakai apie savo šeimą, kaip tave tėtis palaiko, pavyzdžiui. Tu išleidi video, ane, ir tėtis parašo, tipo, gerai. Tavo tėvai vis dar kartu, ne? Jo. Papasako man ir visai Lietuvai, koks yra jausmas, kai tėtis palaiko tave. Nuostabas jausmas. Nuostabas, ane, blemas. Mano kūryba mano visada palaikė ir dabar man jau kaip fanai tie yra, kur rašo, žinai, kad, blėt, naujas video, žinai, ir toks, jo, tai įkeliu kažką ten, oi, palaikinu, oi, geras video ir panašiai, nu, kažkaip labai, labai palaiko. Jo. O atsiunčia tavo humoristinis video tėvus koks nors? Ne, mama kartais, aš nesuprantu mamos humorą, nes kaip ir biškį jaunatviška, kaip ir pagauna mano vaibelį, bet to pačiu ir atsinčia gifą rusišką kažkokį, žinai, kur taip. Ir iš maršo fotkė, kai himną gėdų. pas mūsų tėvų yra taip, tėvus labai žvėjo atmėgsta, o aš mėgstu pošlus bairis, tai labai mažai bendrų tėvų, realiai jis man siunčia video, kur Rusijai, kur nor upiai žuvi vis per burtą, nu klasikinis humoras, ane, esi matys tokį, ir šamą pasigauna, tai va čia tas du pasaulys susidėjo. Tai. Jo, mano mama nemoka labai socialinis tinklais visai naudotis ir tas yra, kad, nu, tiesiog random forwardina kažkokias nuotraukas, kur ne man turėjo būti ir vienas iki buvo, kad man pranešė ten žinia, kad bliama, ten iš giminės vienas žmogus labai COVID-u susirgo, dabar atsigulė į ligoninę, ten labai liūdna tokia žinutė ir tada netyčia atsiuntė kaip čivelis, gifas, kaip čivelis, toks. toks atsiuntė, kur taip pat su perėmis. Ir o komentuoja tavo tėvai po įsivelę gal net į kokius ginčus, kas parašo, kad į palievus video. Jo, parašo, duchas ir man atėjęs prašau, pats duchas. Ne, iš tikro nėra, ne, pasyvus šio klausimo. Nerašo mama, kai su kokia pana nusifotkinė ir ar čia ta nauja rasa atrodo ligota. Jo, jinai va yra. Daro tokia biškį krinžą, ne? Jo, jinai mėgsta, aha, bet fain, bet kažkaip tas jo žandai kažkokie, ne, ten kaukolė keisto, kaip žandai. Tokie įdomis vaidėlis. Nu, Lauriukai, ar čia tikrai jau su šita, nu, kai bus? Jo. O esi parodęs, atsivedęs tėvam, parodęs savo jau rimtą paną, tipo, pristatęs? Tų rimtų kaip ir nebuvo čia per daugiausiai, kaip be būtų keista. Iš Vilniaus nieko nenusivežė į kur? Ne. Neturėjai tokių rimtų santykių gal? Ne, tiek toli nebuvo. Nu, vieną būsiu pažiūrėdinęs. Ar galvoju, kad tėvus tiesiog sėdės ir žiūrės tavo? Aš padariau tokį biškį, sakau, man labai patiko, kaip tu apie tėvus kalbi ir labai šilti žmonės atrodo. Aš noriu paklausinėti tavęs kelių klausimų ir tu atsakysi, ar taip ar ne. Ar yra taip ar ne? Ar jie tokie faini žmonės, kaip aš įsivaizduoju, ar visgi ne tokie faini? Gerai. Kaip mama laikais mano, irgi žiūri kažkur. Žiūri, ne? Ne čia žiūri, koks mamas vardas? Asta. Asta? Jo, tai Astūra. Žinau, kad už mane dar labiau jaudinasi irgi. Ar išgeri lašiukų širdies, sakyk? Kur jau du aikus susirūko per kartą. Gerai, tai pažinsim tavo tėvus ir tuo pačiu tave labiau pažinsim. Jeigu kokią istoriją turėsi apie tai, gali papasakoti. Gerai, tavo tėvai tokie zaibys, kad leisdavo gyvūną turėti, tol kol jis numirs, o ne tol kol tėvam užpis tas gyvūnus. Teisybė ar ne?
Jo. Aš turėjau įvairiausių gyvenėlių. Jau čia skiriesi nuo manis. Iki galo važiuodam su kiekvienu gyvenėliu, kol pasimėjau. Kokių augintinių turėjai? Turėjau jūrų kiaulyčių porą, turėjau degų tokius kaip žirkenus, turėjau už savo pinigus taupytus vėžlinus, pirkau labai įmylėjau ir po mėnesio myrė, tiesiog pūtom išėjo. Atrodo, maitinom viską tvarkingai darėm, bet kažkaip ligotą pasiemėm. Su akcija buvo. Ligot. O nunešėt po to darėt autopsiją, kodėl mirė, ne? Ne. Kaip dylinai su mirtim padarėt laidotuvis ar tiesiog į tūliką bandyti? Tėvai padarydavo dalykus, jo, tai kažką laidodavo ten. A ne? Aš nedalyvaudavau tame tiesiog. Nu, tėvai nemanau, kad laidotuvis darė, bet tavis... Jau man tai sakė, kad darė visi, ten į rojų kažkokį skrydo tie gyvūnėlį. Jo, tėtė, jau vežliuką palaidojat. Jo. Viskas palaidė, viskas. Ta maišą paslėpė dar už sofas. Smirti toks vežlienos kvapas. Gerai. Kartu į ekskursijas varydavos tai, nes negalėdavo susitaikyti su mintim, kad nematys tavęs parą. Kartu nevarydavau, bet jo, labai visada mama nemiega, jeigu kažkur išvarau, jaudinasi, visada laukia, grįžti. Ir labai užnisa po ekskursijos grįžti ir tada, nu, pasako kaip. Ir aš toks, pavargęs, noriu gulti tiesiog, bet reikėdavo tiesiog pasakot, kaip kas vyko. Tai, nu, visada labai jaudindavosi, jeigu ten į baliuką kažkokį išvarau, tai tiesiog nemiega, visada laukia mama. Jeigu ketvirtą grįžti, vis tiek taburėtė padėtų prie durų. Jo, tai mano tie grįžimai iš Balių būdavo, tokia ikonika. Kada tave pirmą kartą pagavo girtą grįžtant? Nežinau, tikriausiai ir tą patį 14 gimtadienį įtarimo turėjo, kvapelis kažkoks buvo. Bet šiaip tai 15-16 metai buvo tada, kai tūsindavau ir nuvarkėdavo grįžti ir sakau, mama nemiega ir jau stoviu. Nes yra tas, kur kiši raktą ir galvo, jeigu iš pirmo karto įkiši laiptinį į savo duris, tada bus normaliai, jeigu iš antro jau įtarimas bus mama ir net neįkiši, pradarai, tada gerai, yra kitas etapas, batus reikia mautis dabar tyliai ir labai sėkmingai. Varai, kažkur atsitrenkia biškiai į staktą. Ir atrodo namų nebepažįsti, ne? Jo. Čia liktai spinta visą laik būdavo. Ir nebėra spintas. Ir kažkada atėjo, taip piktojau į koridorių, nu, tai girtas. Ir aš galvoju, ką man dabar atsakyt, kad nepasimešiu, kad netrodžiau girtas ir kad tiesiog pokalbis ramiai nuėtų. Pati tu girto. Tokį tiesiog numečiu. Nelabai išlašiau iš to. Megot, Zmejauskas. Sprendu. Aš kaip tik turiu vieną, kad jeigu grįždavai vėlai, jie nerėkdavo, bet tiesiog džiaugdavosi, kad sveikas grįžai. Teisybė? Jo, įrašytas. Kaip mėl, ne? Su tais grįžimais dar namo, šiaip ranom, kur grįžtų, nu jau mama pasitinka mane, kaip ir viskas sakėjai, eina megot ir aš tada toks, nu, norisi užvalgyti dar kažko. Tai vieną kartą tiesiog pasiėmau, yra kepsnys kažkoks ofigienas, kečipą užsidėjau, zubys valgau, tą naktį valgau tą kepsnį ir tada ryte pabundu, mama, kas čia, žiūriu tokią žalią mėsą tiesiog. Ir aš tada atsijau, kad kaip sunkiai kramčiau iš tikro aš naktį tą mėsą. Žalią mėsą, jo. Nepyko, kad žalią mėsą. Pyko dėl to, kad pasigausi bakteriją, ar kad jai dabar reikia, kuo nebėra ko, svečius vaišinti bus? Kad bakteriją pasigausi. Ja. Svarbu tavo sveikatytė. Jo. Kaip zaibys gers tėvus turėtų. Tau nelabai, ne? Nu, iš kol kas iš tų trijų dar pas mane vis neigiam būtų buvo. Padėdavo tau su namų darbais, pavyzdžiui, tėvai? Ir nerėkdavo ant tavęs, jeigu klaidą padarydavai? Jo, padėdavo. Labai viską. Jo, kiek galėdavo, tiek padėdavo. O tau ne? Kaip tau? Ne, aš pats susitvarkydavau senšins ant savo pečių, neždavau. Ar teisybė, kad jie vis dar turi tavo pirmąjį pieninį dantį išsaugoje? Jaučiu, kad ten, kažkokiu plaukučiai ten, žinai, pražiūrėsiu. Tavo plaukų sruoga nukirpa tau miegančiam. Žinai, tavo tėvai atrodo, iš to kiek pasakė, atrodo, kur tavo kambarį taip laiko, lyg būtum ne į Vilnių išvažiavęs, bet avarijai miris. Žinai, kur nei vieno plaukučiai, kur ateinu svečiai, į Laurino kambarį negalima. Galit pradaryti duris, va, lovytė, va taip kaip ir paliko. Taip, grįžti namo, viskas taip, kaip palikai prieš 9 metų. Jo, grįžtų irgi visada patalus naujus pakėjai, viskas paruošta ir šiaip labai rūpinas ir man labai faino dėl to būdavo ir tūsai visokie kupiški, nes kad ir pikta mamo, kad užtūsinu, bet visada pabundu ten kažkokios kavytės ar kažko, arba pieną, negerk, bus blagai, žinai, padaro kažko gaivos atsigert.
Yra tavo tėvai, žinai, kaip per dailę ten kažkokių chujovų karolių padarai ten tėvam. Nu, žinai, ten mamytės dieną. Yra kada nors ant tiek, tavo tėvai tiek didžiavęs, kad net į darbą nunešė parodyti tavo kūrinį kažkokį. Arba video gal darbę rodė tavo bendradarbiam. Jo, nu, video tai tikriausiai dabar apie dabartinį tada laiką, ne? Jo, šnekam, jo. Tai jo, mėgsta pasigirdi draugiaško mamą, ten vis man sako, oi, nuėjau kokią parduotuvėlę, ten sako, oi, ten žiūrim tavo jaunuolio video, tai labai patekinta ir ten tarp giminių visų rodo tos videkus. Persinčia tau mamą žinutės iš draugių. Nu, Laurinus koks, žaugis, pečiai atsirado. Ne, tiek nemoka. Ne, barzdu paskai pasienė. Tai jau galėtum, jau su mamos draugiam jau smagiau būtų negu su mama, ne? Pasidėjau. Kupiški. Gerai, turėt, pavyzdžiui, kokią veiklą kartu, grybavimas, žvejybą su tėvuku, pavyzdžiui? Jo, grybavimas buvo tas dalykas labai kur vaikystį, iki dabar matė, vai labai mėgsta grybauti, aš jau nevarau, manęs nedomino, bet varydomis dar, kai vaikas būdavau ir jie rasdavo, žinai, kur yra grybas ir mane link ten nutemdavo maždaug ir kad aš pamatyčiau, tu atrodau grybą, žinai, wow, koks tu nuostabus. Žiūrėk, paparč, ne čia žinai, kur atveda ir dar, mano galvą ir užsuka, taip, žinai, čia, ne, žiūri, blė. Ja. Ir prigirbaudai grįžis girdavai senet po tėvukui. Ja, o teisybė, kad tėvas tavi girtą matydavo dažniau negu tu tėvą girtą matydavo. Čia yra šiaip labai darnios šeimos brožas, jeigu vaikas girtas dažniau būtų negu tėvas. Kažkaip taip būna. Visai būna. Traukdavo tėvį tėtis, užstodavo prieš mamą, kuris buvo good cop, kuris bad cop būdavo. Jo, tėvas visada užstodavo, kur mamą užpykdo. Nu, tai dabar tėvui reiks pašnekėti su tam ir ta tėvui perduoda viską ir jis ateina į mano kambarį, žinai, toksai tipo, kad pašne... ir jis nenori tų dalykų, bet toks prieina. Mamytė pyksta biškė. Baig, nebedurniu, gerai? Gerai, Lauriu, gerai. Toks neatrodytų per greit, davai sumetam 2K kokią partiją, kad atrodytų, kad pusę valandą šnekėjom ir tad išeis. Žiūrėk, vat, žinai, vat kas man nepatinka su to čiaguniuku, tiesiog nebūk kartu, o daugiau visi draug, visi gali eit, būk, tu tik man pranešk, aš mamą nuteiksiu, žinai, kad mamą nesijaudinti šitą darydavo, ne, kur tėvas buvo buferis tarp mamos ir tėvas. Jo, buvo. Jo, tai tavo tėvai, aš norėčiau, kad paplotumėt Lauryno tėvam, nes... Shout out, Zmeuskai, bro! Ir eidavo, aišku, jie į tavo visokius spektakliukus mokyklui, ten tos, kur talentų vakarus, ne, jaučiu, girdavasi. Ni vieną nepraleido, ne? Nu, nebuvo mano kažkokių tų įstojimų, bet jo, kai būdavo kažkokie renginiai, jo, visada varydavo, ten kažkokie ant scenos žiburėlį, kai būdavo, kur reikėdavo, nu, ten, jo, žiburėlį, kur būdavo su tėvai surinkti, tai jo, visada varydavo ir palaikydavo. Mes turim vieną video, tai jaučiu, žinai, kurį. Tavo talentas, performinimo talentas ganėtinai anksti atsiskleidė. Kas yra? Tavo performinimo talentas gan anksti atsiskleidė. Nežinau, tu galėsi pakomentuoti, kurioje čia klasėje, bet turim video, kur, nežinau, per talentų konkursą dainavo dainą, ne, į klubą. Ne, ten buvo grinai, jo, atsimenu, ten buvo žiburėlis, vat, klasėje, su auklėtoje, su tėvais, ten pirmas klasės kažkuri, ten, nežinau, pirma, antra, trečia klasė. Tai tavo pirmas buvo, jo, kaip išpopuliarėt, norėjai jau lipsinkintą, ne, tipo... Kur dabar, jo, Amerikai populiarus, kad taip vadinas, jo. Paleiskim tą video, pažiūrėsim, pakomentuosim, kažką pamatysim. Na, gal kas tam... Tu po dešinę, ne? Po dešinę. Po dešinę. Arba pas kaimyną. Ei! Kumasti, ei! Į citriną suškasti. Kumasti. Įbelsti. Jau jimu į mikrofoną. Čia pana yra Renatai linkėjimai šitą gabinuoją. Į klubą. Ir sinchrono nėra, kreivai mes ten tie bakuriukai varom. Žiūrėk, visiškai kreivai. Jo. Ai, tai sakyt, čia tavo... Čia tavo pažįstama, jinai čia dar yra, ne? Taip, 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 taip. Ble, aš taip tikėjausi, kad čia Swobery Baby buvo. O paėjo tavo klasiokį muzikinę gal karjerą, kokį dars? Ne, nelabai paėjo. Su vaikais, o ne jau? Kažkai. Ei, na.
Susigadino gyvenimas. Jo, pa šitos žemynlavai, jo, kur blėti, visada dabar panas, kad galėjau nedaryti to video, kur jį raketą O, gerai, kelintoje čia klasė buvo? Nežinau, pirmos klasės kažkur. Pirmos klasės? Na, jo, bet jau galva tada didelė buvo. Jo. Kipriuk. Esi sakęs, kad norėtum video padaryti su Grincevičiu. Su daug ko jau esi daręs, ne? Mhm. Su kuo labiausiai patiko video daryti? Nu, nežinau, pas mane kolebo per daug nebuvo, bet nu, man labai buvo faina, kai su Bartuševičiu padarė, jis pareiškė norą su manim daryti tą, kur nu, kolebo iki tol nebuvo kažkokiu labai padaręs. Tai padarėm apie 90-os laikus video buvo labai fainas. Su Viktoriuku faini visi video labai duo, manau, geras esam. Ir su Stankidze labai jo. Tas fainas, jo, labai buvo greitai, vis mes ten gal valandą filmavom, nes jis toks, žinai, ant spoto, buvo daug improvizacijos, bet, nu, labai faina buvo pažiūrėti prie tokio profo aktorio, žinai, man stovėti ir man nepavest bandyti kažkaip irgi žaist tą žaidimą. Tai labai patiko ir ten blemba išsitrynė keletą kadrų, nes baterija ten nugeso. Tai labai gaila, nes praradom vieną tokiu ant torto uogą buvo kadrą, kaip Stonkus, kaip dėdė man į lūpas šlapiai pabučiavo. Ir aš toks žiaukčiat visos pradėjau ir toks amylė dėdė, žinai, toks. O turėjai tikrą tokį dėdę, tokį personažą? Ne tokį grinai, bet jo, pagal tos stereotipus, tokių panašių, jo buvo, kur vis už kojas čia tokį, taip, Ne, čia nervą nežiūrėjau, nu, bet taip... Arba norkiškė bažnyčia parodys. Jo. Ar ką jie ten rodys? Kažkokį ten ranų padėjau. Kuri pipirai ir nykštį šikną. Jeigu apsiskutu, tai visada... Sukse, aš va to bairę niekad nesuprasdau. Na, kuma nykštį šikną sakyt. Bet tai čia, ne, čia tavo dėdė taip daro? Visi taip darė. Ne, išykna pirštį, čia žinok, su tavo dėdė yra dalykų. Paplokit, ką veikia tavo dėdė. Ką yra dėdė pipirų šikno ieškojas, paplokit. Ne, čia man tai čia tavo dalykas, čia nėra gerai. Ne apie mane pasikalbėjimus. Ką tas dėdė veikia, kur, ar jis užgrotų? Ne mano pasikalbėjimus. Gerai. Gerai. Bet čia nėra normalus dalykas. Ne, man tai nėra normalus. Tu nežinai mūsų giminių santykį. Mes panevežį kitaip bendraujam. Ir 2018 dar Zipo interviu sakė, kad su Grincevičium norėtum padaryti, ne? Video. Jo, manęs užklausė, su ko norėtum kalbėti, nu, tai toks populiariausias YouTuberis, su jo visai būtų Bet iki dabar dar nepadarėt? Nepadarėm, bet ne kartą šnekėjimą būdu, kad norėtumėm kalbą padaryti, bet ne. Ir ką jis sakė? Darom, jo, gerai, darysim. Jo, aš šiaip norėdamas išpildyti tavo tokį norą, aš paskambinu Grincevičiui prieš kitokius pasikalbėjimus. Ir pasiūliu video su tavim padaryti. Žodžiu, aš rašiau tą pokalbį ir tiesiog viską pokalbis paaiškins, tai pasiklausykim mano su Grincevičium pokalbį. Okay. Klausau. Daro laidutė. Sveikas, ką tu gerai? Nieko, bet kaip tik skambinu, surėjai kaliukų biškį. Žiūrėk, Safelis pas mane bus svečiuosi paskalbėjimas. Ane, žinai šitą. Yeah. Jisai yra sakęs, kad stand žiūri video norėtų padaryti, būtų jo kaip fain norą išpildyti ir promo būtų fain, jeigu jūs gal kažką nufilmuotumėt kartu paskelbėjimą. Nu, šitą savaitę per šansų, nes tipo, aš daug užsiemęs, pat dabar darau laivą kaime ir šiaip man žiūrėjus meniškai sapsis, biškai kaimėtis ir kažkupiškio. Tiek man kaip nelygis, aš esu kaip eminėjimas, taip pat 360 prekių pas mane pasiūrėti, net nėra 100 000, man atrodo, toks veltas, žinai, ir pato agentūras pamatys, kad aš su sapu kalbuojant, tai automatiškai jau reklamas jis pasiūrėti, turbūt, to, kam su pagenu šuvintų zūkis gauti ir gausit irgi Bartuševičių istoriją. Jo, ir šiaip jis toks, blėt, slidus toks biškai, Jeigu man reikia kažkokis, pavyzdžiui, krenš kūrė turinį, tai to mažai sėkėjų, tai aš geriau kokį vanilą, tai labai paimšu, nes jis toks tvirtesnis. Jo, ir peržiūrė daugiau būtų. Na, aš suprantu. A jeigu pamokėtumėm kažką biškį? Nu, bet jis tiek aš tikiu, kad tipo nemokėsit daugiau negu 200 eurų. Nu, jo, mes jiem nieko nemokam, savo reikia, žinai, nesąmonę būtų. Net aš ir operatoriai reikia sumokėti, paratkai, jis jūs tiek paimti apie 200, tai galvams, aš jau, man to jis 300 paimti, aš pats mėnesį naidžiu, žinai. Žiūrėk dėl šito pokalbio, bet tu sapus tiek nieko nesakys, nes nebalonu. Ne, tu durns, prieš visą Lietuvą paimsi ir parodysi, dar tai pakeiši paltoną. Tarp mūsų šitų irgi, YouTube'ai, nes nenorim kažkas kariauti auditorijas,
auditorijos. Jo, jo, suprant. Kaltis kažką. Suprant, nu, jesninka, jesninka vaidu, čia gaila, kad čia. O, žiūrėk, atvirai, o dabar vis tiek 7 metų praėjo kaimo policijai, bus Liepos 22 dieną, man atrodo. Tai galvoju, dabar vėl surinkim visą šaiką, paimsim vienotą, davė pasimsim, yra naujas kontroleris, ir, tipo, vėl padaryt kaimo policiją, ketvirtą dalį, vis tok. Tipo, aš skaičiu, būtų 6 milijonų peržiūrų, kažkas panašiai. Lemba, aš šią savaitę niekaip žinau, bet... Nu, nežinau, galim susiskambinti. Nepažadu tikrai ir žiūrėsim. Jo? Nu, na gerai. Davai. Gerai. Iškart pasakysiu, negalvokit apie Vaidotą blogai, čia feikas buvo, apgavom. Gerai, nes, blėt, ir tu ant manęs jau čia važiavai šitą video, aš nesprantu, čia feikas. Blėt, toks... buvo istorija, mes bandėm šitą jobaną video nufilmuoti gal 2 valandas. Aš parsisin, ta prasme, aš net neturėjau to rekordingo, taip, žinai, kuris jo, filmuoja. Jo, šiaip labai blogai, kaip rusiškas video, 2000-ųjų atrodo. Gerai, atsisinčiau rekordingo appsą. Viskas gerai, pasiskambinam su Vaidučiu, maždaug turim tekstą, ką sakysim, pradėjom filmuoti, viskas gerai gavos, įsijungiu, viskas yra garsas, tik pradedam, paskambinu, pradedam šnekėti, neįrašinėjai pokalbę, matyt dėl duomenų apsaugos ar kažko, blėt, parsisinčiau kitą appsą už 30 eurų, irgi lygiai tas pats karočio, tada jį valandą sėdėjom atskirai, googlinam, aš tą žmogų įtraukiu, sakiau, čia 10 minučių, 2 valandas įtraukiu jį ir pato sėdim. Sakau, aš nežinau, ką daryt, blėt. Kaip, sakau, montuoti dviese, daryti video kažkokį sumontuoti. Ja, jis tai nufilmavo, jo, sunku bus. Ir pato, blėt, o jeigu aš tiesiog su vienu telefonu, kitą telefonu filmuosiu. Ir Grincevič sako, blėt, čia mano tėvus būtų pradžiai pasiūlis. Žinai, kartais tą techniką apgavo. Kartais geriausia daryti paprastai, visas kaip ir... Bet matos, kad jo, su dviejais telefonu žaidyti kreivas visas. Tai, nežinau, aš labai tikiuosi, jūs padarysit kada kartu video ir... Manau, kad jau. Norėtumėt kolabą? Mūsų. Pamokėsiu aš jam nemažai. Nu, čia reiksiu. 200 eurų neužtekiu. Ja. Tai, kaip ir kalbėjau, galim pereiti dar pirmoji daly dar pereiti per komiksus tavo, kuriuos pešiai čia kokiai pirmoji antrą klasį, sakė, ne? Kažkas tai tokio. Aš tiesiog gavau iš tavęs šūsnį komiksų. Nu, paprašiau, kad nežinau, kad turi, irgi per kitą intervą buvo įsakęs. Ir atsirinkau tokius, nu, kur įdomiausia mano nuomonė. Tai, pavyzdžiui, vien užkliuvo akis džiunglių Amy's 4, ane? Kokia čia jo backstory'e? Buvo pirmi trys, ar... Buvo, jo, ar čia, tipo, nupisai nuo draugelio, jisai rašė tris, parašė ir tada aš perimsiu ir ketvirtą padarysiu. Aš eidau serijom, yra ten, kur gal trim kažkelios padaręs, tai... Ir labai įdomus užrašas čia nai kampė. Džiungleimis, biški kitaip apsirengęs ir kitos spalvos oda. Ir žolė kitos spalvos. Jo, nes man flomikus mama pakeitė, žinai, tai atėjo pasivai ir man atrodo, reikia publikai dabar atsimazinti, kodėl viskas pasikeitė, žinai, kaip režisierius būtų kitas. Etim, flomasterį tipo pradėjai naudoti. Jo, jo, kitas spalvas ir aš galvoju, žinai, kaip lyg pasikeisiu režisierius, kad Hebra, jo, žinau, kad čia tos pats sesėsi, bet kitos spalvos bus, jo. Tai žmogų geltoną piešį. Jo. Ir šiaip, kaip baigės šitą visą sagą, atsimeni? Neatsimenu, bet buvo daug, kurie nesibaigė niekaip, kur tiesiog nuplaukė ir viskas. Į niekur, ne? Jo, jo. Tai, man atrodo, panašiai bus su šituo. Kitas komiksas yra, šitas mano turbūt mėgstamiausias, įdomus gyvenimas. Realiai čia yra priešistorė rimti reikalai. Tie pats personažai. Blemba, panašus į vieną aktorių, šiaip, blemba, nežinau, Kličkos, bet kur jo taip yra žandikulius, užmestas nosis apačioj, iš rimtų reikalų ar iš svetimų, ten patas blogių. Kažkuris blogiukas. Į papinigį gal panašus, ne? Ne. Gerai, atsiverčiam pirmą puslapį. Įdomus gyvenimas, aš ir naujas miestas. Žodžiu, mėgi, aš aišku visko neskaitysiu, mėgi, užtrenksiu duris, gal atsikels, tavo draugus sako. Tau šitą mamą darydavo, kad tipo, ateina į kambarį, tu mėgi, tai jinai pys duris užtrenki ir o, savo laurinai atsikeli. Aš pabundu ir kaip tik netyčia arti labai prie durų yra, kur tipo, o, pabudai, nes jau pati sufeikina. Ir, ir yra vienas toks disturbing, kur duoda šautuvą ir sako, imk, turėsi nužudyti keletą hipių. Kuo tau hipiai užkliuvo, pavyzdžiui? Aš nežinau, kažkuris multikas su vaikystėj mane link to nuvedė, nes čia
viskas yra inspiracijas iš visokių Sangokų ir panašiai, tai bet pas mane buvo daug komiksų, kad hypius reikia žiūrėti kažkada. Jo, pas tavęs daug su prievarta buvo, tu toks atrodo neramus vaikas buvo, ne? Bet Sangoką žiūrėjau, Sangokas mane, Sangoką, jo, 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 į ten ūtę. Gerai, kitas puslapėlis, tu čia šaudai, šaudai, šaudai. Va, žinai, kas yra disturbing. Va, šita va, kur tu šaudai, rašai, man malonumas. Tavo tėvai nebuvo raudona vėliava tavo tėvam, kad ką iš čia? Man atrodo, kitos dalies šito nebėra, žinai, kenciliumo tėvai. Jo, ir niekaip nesibaigė. Jo, pačiau mama už rankos pagrebė mane, baig šitą komiksą. Jip man, bilet, nežudysi. Gerai, tada yra labai fainas mato kaimynai, kita skaidrė. Jo, mato kaimynai, krilinus, ne, apie dešinį kažkur. Biškiai daugiau tik taškiukų. Pas tave, vėlgi, labai jėgos tema. Ateina, pirmas paveikslė, ateina Linas, antras paveikslė, Romai, nori dabar gaut galvon? Jūs taip kupiški bendraudavot? Būdavo tas, jo, tu smaltokas kupiškio, noris nukint gaut, ble, ne, o ką šiaip veiksiu? Ką aš padariau, čia tu būdavai, ne, ką aš padariau visą laiką? Jo, jo, jo. Metei akmenį galvon, jis atsako. Pas tai galvon su galvon rimuojasi labai. Yeah. Nu ir čia žodžiu išsiaiškinot, susimušėt, riedlintą sulaužėt. Šitas labai fainas. Mes tarp kitko, tas, kas ateisit Shuffle Battle daryt, turėsit galimybę laimėti. Sutinkat, padovanosim vieną iš tavo original komiksų? Davai, davai. Gerai? Davai. Tai va, kas ateisit pašokt, galės laimėti komiksiuką. Čia yra pasipūtelis ir protingasis, aiškiai pramuštgalviai ir Sangokas, ne? Jo, miksas toks, jo. Ir pradžia labai traukianti, jeigu norėsit, galėt paskaityti. Žodžiu, kažkokias reakcijas. Tada vienas, kas tu? Koks tavo skirtumas? Ir iškart didelis. Labai greit pas man. Kur šiaip istorija galbūt ilga, bet tipo, pirmi trys langeliai, kažkas sustinka ir iškojas. Jo, jo, tas ir sprandan iškart. Ir po to vystos istorija. Ir tada Tomas, bam. O šiaip esi mušis Kupiški? Nelabai, nelabai. Nu, kieme ten provokuodavo kiti, kad nu, labai būdavo įdomi pramaga žiūrėti muštynės, tai kažkada mane irgi provokavo, kad su kažko mušius, ten gal pralaimėjau sykį, tai kažkaip nebekovojau su kitais per daug. O tu sakyk, karate lankiai dar, ne? Aš lankiau visko pabiškį, jo, fulę mėnesiuką, kašę mėnesiuką ir karate mėnesiuką, jo, ir tiesiog ieškojau savęs ir... Kiek procentų bičių galvoju išjungtum iš šito kiemą? Nu, taip, kad gal 3% kokius drąsiai. Tai čia mane realiai, ne? Jo. Viena. Kitas komiksas yra Benas. Su E. Benas. Kodėl su Dovido žvaigždai mano pieš? Nežinau, nežinau. Irgi Sangoko būdavo, kur kažkoks hieroglikas, bet... Jo, hieroglikas, bet... Blech. Jo, tiesiog kažkokį pasirinkau random ir nežinau. Gražia žvaigždutė tiesiog atrodo. Jo, ir čia tave tėtis veža kažkur į naują miestą. Turėjai svajonę į naują miestą įsikelt? Nežinau šito, kaip čia vyko toliau viskas. Ir kur nuvežė. Kažkas turėjo, vis tiek, tėvas turėjo sumušt galbūt. Jo, tėti, kodėl stabdėjai šiaip savo? Bam! Vis tiek tipo link to eina. Gerai, ir paskutinis komiksas man labai patiko apie meilę. Apie meilę, Edas. Jo, šitas labai gerai. Šitą atsimeni? Jo, jo, šitą tiesiog retkarčiais pavartu aš komiksus, tai man šitas highlightinis yra, jo. Jo, žodžiu, esmė, kad bičiukas įsimylėjęs, matot, kiek širdučių pripešė, safas, miega, atsikelė, rytas, ir vasario 14, meilės diena. Tai. Meilės diena. Svajoja apie rasą. Ir jis įsimylėjęs rasą yra, ne? Rasa, jo. Realus prototipas, ar... Ne, tiesiog nežinau. Nu, mamos draugės vardas rasą, tai tiesiog tiek toli. O turėjai tokia mamos draugė, kur patikdavo, kai ateidavo? Ne, nebent patikdavo tik iš to, kad mama neleisdavo nuo stalo valgyti kažko, bet leisdavo draugas. Nu, duogil tam lauriukai, žinai. Nuo stalo neleidavo valgyti. Nu, ne viską, nesu yra, kur gražiai paruoštas svečiam yra, žinai, per nagus kerta. Kaip šūnė auklėjo, tai. Kur, taigi jiem ir blidelis atskirs, ko jis čia, blėt, ko jis čia eina nuo stalo valgo. Safael, safi! Fu, safi, fu! Žodžiu, esmė tokia, labai pabaiga man patiko, aš tiesiog noriu tą parodyti. Esmė tokia, kad tu, nu, Edas. Įsimylėjęs rasą, nusivedė į bowlingą ar kažkur ir... Nuvarė prie bulvyčių. Kokteilį, jo, naisiu bulvyčių ir kokteilio nupirkti. Ir apačioj dažniai kampe
Užsikačelins bičus atsirado, taip. Ne? Kai jis sako, pupytė, šiandien Valentino. Nepabaigai, sakė, ne. Pupytė su įtrumpąją. Jo, jo, visi šitie. Man patinka, kaip tu taisydavai pavadinimus, kur įdomus, parašai su ilgąją, po to, blėt, gal čia nosinė, į nosinę. Jo, ir bandau taisyti, ir po to galvo, gerai, iš šitų nepavykusių raidžių kažkokios gėlytės išpašysi, žinai, taip, arba drugelius ir iš naujo žodį. Antenų nupiešinį. Jo, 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 jo. Ir žodžių istorija tokia, kad grįžta Edis su, su gėrimu ir bulvytėm ir pamato, kad Rasa jau bučiuojasi su to kačioko, ne? Aha, šliuha, nu. Jo? Taip, gerai interpretau. Jisai bum, numetė, piktas ir nuėjo miegot. Ir kvizas yra žurnalo pabaigoj. Ar Rasa dar vis myli Edį? Taip, ar ne. Pažymėkit, taip ne. Kuris teisingas nuspalvink. Ir antras, ar jis užmiks? Ir tada gale atsakymai yra. Ne. Kas yra labai tamsu ir liūdna. Ir dar smailas toksai. Oi, kaip faina, kaip smagu. Nors varšas sėdis tiesiog niekada nebeužmigs ir mirs vienatvėj. Labai liūdna. Ar dar papaišai, Laurinai, biškė? Ne, šiaip, nu, aš mokykloje paišiau, tada dailę palankiau biškį, bet mečiau dailę, nes atsibodo, norėjau kiemę durniuoti su draugais labiau. Visai gerai sekėsi, bet tiesiog kaip mečiau mokykloje kažkurio klasėje, taip tiesiog nebepaišau visiškai. Nieko prieš, kad dabar mes tave pastumsim po autobus ir biškį papaišyti reikės. Nes žmonėm, man atrodo, įdomu, kaip tu vis dar pieši, ar tas talentas yra išlykęs toksai. Davai. O. Bet piešiu tokius komiksinius paprastus, kad ne... Jo, žinoma. Ir šitą piešimo, tarp kitko, rubriką pristato tedo.lt kelionių portalas. Būk ten šiandien su tedo.lt. Būk ten šiandien. Jie promina kelionės, kurias pats gali per minutę susitvarkyti, nereikia jokio kelionio agento. Ir jeigu nori daugiau keliauti negu į Turkiją arba Egiptą, gali ten kreiptis. Tarp kitko, jūs čia turėjo atrasti lankstinukų. TED.LT organizuoja, žodžiu, stovyklą. Fuerteventurai. Va. Prašau, galėsit prieiti iš manęs, pasiskolinti. Gerai. Kadangi kelionio organizatorius... pristato rubriką, tai pradėkim nuo tokios. Nupiešk savo svajonio atostogas. Ok, o taip į visus atsukęs, ne? Nežinau, ne, kaip, gal geriau, gal biški šone, taip parodys, ne? Jo, jo, apsuk. Pasisku, jo. Apsuk, manau, ir tada, kai nupiešiu, gali komentuoti, ką piešiu. Aš šiaip mėgstu keliauti, Safai, Laurinai. Ar... aš labai mažai keliavęs, bet labai noriu keliauti. Man tiesiog kažkaip tėvai buvo nekeliaujantis ir panašiai, bet galvoju... Galvoju, prieš metus galvoju, va dabar mano metas, dabar keliausiu labai daug ir karantinas prasidėjo. Ir tiesiog gilina, bet... Biškį pinigėlę pasidarė. Jo, jo, tai dabar keliausiu, nes galvoju, kur man pinigus leisti, tai susipirkau kompą, teliką, fotiką, galvoju, tiesiog. Ko daugiau reikia. O gerai, piešk, gali kalbėti ir piešti, ne? Kas yra? Nelabai. Matau, nelabai. Piešk, svarbiausia, piešk ir vienu sim klausyk. O į kurią šalį, pavyzdžiui, keliautum, jeigu jau dabar gautum nemokamą kelionę, jeigu laimėtum per auksinį protą ar ten kažkur? Į standartinis kažkokias, nežinau, ten Paryžius, Roma, į Kijevą, žinai. Kijevą, jo, Kijevą, gerai, kotletai, girdėjau. O aš visur norėčiau keliauti, man tiesiog noriu keliauti, nes arba ar turistinė, ar polisinė, tiesiog kur išeis, kur, nes lemba, visi draugeliai parom pas mane ir toks sunku ras su ko varyt, vienas, kai taip per daug nekeliaujantis irgi pieš, sunku. Pieš, sam. Gerai, nu tai nekalbink tiek daug. Nes šiaplėt į lietus prasidės. Gerai, tuoj. O buvai bent prie jūros? O jo, buvau tikrai prie jūros. Buvai kiek kartų prie jūros buvai? Oi, daug, kokius, gal net tris. Tri. O iš Kupiškio, kai varydos traukinę, ne? Stavais. Ja. Yeah. Aha. Nėra, kad baisiai būtų lengva man čia šnekėti, bet gerai. O ką pieši, turi idėją maždaug? Lemba, aš galvojau, kad gražiai man gausis pieš, bet čia šiaip tragedija. Rankelė, o kiek laiko nepieši jau, Laurinai? Nu daug metų, sakau, nuo kokios gal 9 klasės baigiau viską. Jo. Nebandėjai, kai daug kas, tipo, kurie moka piešti gan neblogai, piešia žvaigždžių visokius šaržus ir siuntinėja jiem. Ne. Nu, vat, matai, aš toks labiau komiksinius, tai dailiai kiek ten piešdau kažkokių dalykų,
tai irgi neišaugo į tokius kažkokius šaržus. Jo. Na tai, gerai, gerai. Ble, jo, aš galvau kitaip, galvau greičiau piešti. Jo, jo, nu tiesiog, ai, jau nupiešiai, bet labai blogai gavas. Ble, sakai, blogai. Na pažiūrim, pažiūrim, ką čia nupiešiai. jo, gerai, ble, papasakosi biškį. Jo, tai čia svajonio atostogas, ne? Nu tai va, pro langą matosi Paryžius, o aš čia keliu story nufotkinęs Paryžius, žinai. Nes geriausia, kur tu nuini tą vietą, ok, bet geriausia vis tiek dalykas, kad nufotkinę, bent jau šiais laikais ir kelt gražų story, gražią fotkę. O gerai, tai o tau nėra, pavyzdžiui, anxiety išeit į kažkokią, kai nuvažiavusi naują šalį, kai nežinai kalbos, nežinai, kur kaip taksas važiuoja, nuvaryt ir tipo, užsisakinėt maistą ir taip toliau. Yra, nu bet aš vienas nekeliauju, žinai, tai, tai būna, kad su draugais tai ten paprasčiau būna, nepasimėtų vienas per daug. Mm. Gerai, nori bybį gal nupiešti, gal paprasčiau bus? Bybį? Moki bybį piešti? Buvau mokykloje piešę, žinai, į paraštės draugam. Ja. Tai gerai, dabar reiks du bybis nupiešti. Gerai? Davai, davai. Vieną tavo ir vieną mano. Nupiešk savo bybį ir nupiešk, kaip mano įsivaizduoji bybį. Aš labai daug girdėjęs apie tą bybį. Aš dabar netgi jaučiu labiau tavo bybį įsivaizduoja negu savo. Aš nuotrauk. Dabar klausimas... Aš tau siunčiu, kad tu neatidarinėjai fotkim. Ne. Klausimas, kokiam stovi bybys? Čia jau tavo pasirinkimas. Nes jeigu pasistojas, tai čia toli nuo realybės ne. Apie tavo šnekant. Jo, jo, čia būtų... A? A? Čia būtų tokia pati fantazija, kaip tu Paryžiui. Gerai, žiūrėk. Aš piešk taip, kaip tu įsivaizduoji mane tik atsibūdusi ir save atsibūdusi. Tai gali rodyti jau, kad bybė nepaslėps, kaip sakai, kišeniai nepaslėps. Tai šnekėt, nuo kurio pradedu, ar ne? Nu, žmonės gal, nu, ar šnekėt, nuo kurio bybė pradedu, bet žmonės gal supras. Aš supras, nuo kurio bybė pradedu. Rytinė. Nes labai yra daug skirtingų formų bybį piešti, ta prasme, daug taip. Skirtingų taktikų. Bet ar į komišką piešti, ar tiesiog gražų tikrą? Norėčiau kuo realistiškesnė. Lemba. Ne? Nes jeigu per daug gražinų piešiu, tai bus labai keista, kad per daug ne, gerai moku bybį piešti. Kur blievai žmageliuką nupiešiu, bet bybį labai gergi slotą. Aš norėčiau, kad nupieštum tokį, kur mama išjungtų transliaciją dabar. Kur sakyt, gerai. Na, Laurino bybys, nu, da, toks pat kokį atsimen. Tai rytinė. Nuo šeštos klasės. Ja. Aha. A. O realaus dydžio pieš? Ar čia mastelį duosi? Gyslos labai svarbu. Jo. Biškis pagiuko čia kažką. Bet gerai. Šitoks jaunuolio bybys, ne? Jaunuolio, jo. Ja. Ja, nėra pats didžiausias, jo. Blemba, vienuolio... Bet dar neaišku, kieno čia, ne? Aš matau, kad čia tavo, nes 11 valanda. Pas mane jau iki pusės 7, ne? Gerai. Nepakyla. Dabar tavo, ne? Davai, mano nupiešk. Mano kiaušai didesnį, žinau. Iš kart pasakysiu. Ai. Aš nežinau, kaip atspėjai, bet taip ir yra. Ta prasme, tu žinai, kad tavo bys mažas, kai kiaušus apsimyži. Esi apsimyžis kiaušus, kad... Ne. Man tenka, žinok. Man tenka. Jo, bet pas man kairys biški žemiau. Okay. Toksai, kai chujovas purga. Ir tešlytas mažai liko. Gerai, ir tada dar vieną, ne, uždarimai. Nu, jau nebe tokį pošlą. Vis dar prie Kupiškio grįžkim. Nupiešk Kupiškio naują herbą. Jeigu tau duotų, vat, pavyzdžiui, Kupiškio meras pinigėlį, sakytų, Laurynai, tu gražiai pieši, ir Kupiškio gyvenęs, nupiešk herbą, kad atspindėtų Kupiškį. Man bandysiu pagal save tiesiog, kas man buvo aktualios simbolikos. Savo experience. Iš mano laikų, nes dabar šiaip pakytė viskas ten. Labai fainas miestelis, tikrai šautautas, viską. O tu žinai, šiaip Kupiškio herba koks dabar jau? Jo, žinau. Koks tai? Nu, ten dvi upės sueina, jo, čia lyno tokie. Išteka kažkas, ne? Jo. Gerai, nu davai. Jo, čia upė teka taip.
akiniai? Čia šitas dalykas simbolizuoja mašinos su saulutės pieštas, nes daug kas netruka vykti ir tiesiog suka po tas pačias aikštelės. Klasika. O kur Kupiški pieždavo? Prie kokias geležinkelio stoties visi rengdavo? Jo, yra prie geležinkelio stoties, yra Marių aikštelė. Jo, manau, davai, čia darom tokį. Gali paimti kitą flamasterį, jeigu tas... Jo, bet tai dabar šūdinas piešinys bus skirtingus spalvų. Kita žolė, kita odos spalva. Bim. Davai. Gerai. Čia vėl, čia, mane, vėl mane piešia. Nu, karis labai toks jo. Čia galvoju, kad yra bokso kriaušė, kuri virsta į butelį iš kitos pusės. Tai yra dalis žmonių, kurie... Nu, yra daug sporto vietų, ten visi sportuojantis yra didžioji bet ir dalis. Išgerint. Bet ir yra daug išgeriančių ir pas mus labai baliai dominuodavo ir panašiai. Tai toks viduriukas. Mm. Ir tada bim. Bim. Ir čia yra uošvės liežuvis. Sala labai faina Kupiškio. Čia yra sala. Marios. Jo, tai čia simbolizuoja, kad faina gamta, viskas faina. Tai... Blemba, šiaip baisus labai herbas. Blemba, toks, nežinau. Šiaip švykštus. Kiek iš tokių? Netgi už tą pimpalą gal blogiau atrodo. Aš geriau savo bybiną, kaip Kupiškio herbą geriau pavaizduotum. Blemba, bet aš galvau, kad dar biški moku piešti. Ne, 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 nenusivilk, nenusivilk, labai gražiai piešia, ar ne? Ar ne? Ne, čia ant didelio tokio sunko. Labai gražiai piešia. Ačiū. Jo, toks, kur... toks, kur pats traukiu, žinai, jo. Ai, blogai piešiu, aš labai prastas piešikas esu. Kai ketvirtoj klasė niekas nekenčia mano, visi nekenčia mano piešinių, aš labai prastas piešikas. Ne, Laurinas labai fainas, ne, labai draugiausias pats labai piešikas. Labai draugiškas, Laurin, eik, susipažink va su panelėm. Bet gražiai piešiu. Eik, pakalbink, eikit, Laurina, pakalbinkit, pakalbink. Pakalbink, dažnai toks stacijas, kur tėvai jau turi, blė, tas Laurinus mergos, nes ras, man reikia dabar bendradarbės dukrą atvesti, kad jį pakalbinti. Ne, ne. Tai, ne. Tai gerai, taip ir baigim tai, pirmą dalį. Tai, tai, tokios... tai dar užmes kažką tada, ne, kad galėtum anksčiau. Iš kur semiesi įkvėpimo? Kaip blogai, gal tada davai išeinam, taip aš išeinam. Gerai, viskas, baigim pirmą dalį, taip čia gerų valandą su virš varam. Turim dar antrą dalį paruošę, nu, antroji dalį žiūrovų klausimai pagrindė, tai galėsim primėti tokių lempinių klausimų biškį. O dabar muzikinė pertrauka, kurioje sutiksite Angelo ir Freifinga. Puikiai atlikėja. Ir Freifinga. Ne, nežinau, jisai žinau, kad čia yra, bet tiesiog yra, čia Angelo pasirodys. Tai viskas, nuvalom stalą ir sutinkam antroji dalį. Būk ten šiandien su tedo.lt. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Siūsdamas ar skaitydamas žinutę vairuojant, avarijos tikimybę padidini net 23 kartais. Sustok, kad perskaitytum. Nežvairuok. Socialinio projekto iniciatorius Delfi. Daugiau nežvairuok.lt. Ką reiškia būti ištikimu savo? Kai gali pasirašyti po visko, kaip elgiesi. Ir ką sakai, kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Labas vakaras.
vis tik laiko zona. Mintinai deklamuoju tave. Prisiminus, kaip skilom tada. Dialogai vėl kūno kalba. Atvirom akim nieko neklaus. Klaus garčiau prie savęs nebelaus. Klausiu, kokie dabar planai. Bandai sugrįžti čia bent dien. Kelias tik tai vienas. Trauki save, oro srovė. Abiem delnais pasisemk, bet akyse. Trauki save, oro srovė. Ir vėl ištirpsim tamsoje. Išgerk kaip ežerą mane. Toks ima lyti, lyti, metrom naktim. Tinka sulaikyti, gyti, ar apsigint. Toks ima lyti, lyti. Sukas galva. Ir mums prapilus viskas pradeda kartotis. Jau nebegalim sustoti daugiau lūp. Parašyk, kiek tu gali kokią vėl. Pus save padėti, kad dulys vėl gėlė. Vieną mintį surakinti gali. Kur pradėk? Ir to jau visos patinka detalės. Negali akių nusiunti į šalį. Noriu, kad būtum čia, pačiau šalia. Dar ilgiau lūp. Save, oro srovė. Abiem galnais pasisėm. Bėga kysėm. Traukia save, oro srovė. Ir vėl ištirpsim tamsoje. Išgerk į ežerą mane. Vėl čia ima lyti, lyti. Gertrom naktim. Vėl nesulikyti, lyti. Ar apsigint. Vėl čia ima lyti, lyti. Gertrom naktim. Labai smagu čia būti kartu su jumis. Važiuojam toliau. Tau galėčiau dar truputį tavo rankose prapulti. Laiko nuvoką prarasti. Jau dangus pradėjo gesti. Niekam nesakyti. Sim sugrįšim, aplankysim vietas nes pavieštas. Tik tave matysiu, rašysiu, nutapysiu, kaip ir visada. Nors kartais kaulus veres peikas. O dar
ir savo kažką meluoju, bet mintim tam vėl važiuoju. Mes niekam nesakysim, skrysim, aplankysim vietas, tas pamirštas. Nekenčiu ir keikiu, tas stengias, bet aš atleidžiu, kaip ir visada. Tas pamirštas. Nekenčiu ir keikiu, tu stengias, bet aš atleidžiu, kaip ir visada. Kita
Šiandien mes grojam su nuostabiais muzikantais Benu, Danu, Jonu. Ir mes dar... Ir mes dar grosim, tai ne iš tikrųjų albumo ilgesnio programą, mes ruošiamės turui. Tai tikiuosi, susimatysim Kaune Liepos 8 dieną. Arba Nidoj Liepos 7, arba Vilniuj Liepos 10. Tikiuosi, susimatom. Galėčiau čia būti daily. Dienų vėl jau pamečiau skaičių. Ir atgal negalios biletai jau. Visi likę planai atrakai. Kūnas kaistamo spindulių pasuk man. Jei tu jau pakeliai įjungiu skrydžio ežimą. Grįšim nelaiku. Vakarai, tik esim vakarais. Jeigu norim, mes neskaičiuosim valandų. Pradeda vaidentis man. Žinau, kad ir tau. Žinau, žinau. Atrodo, kažkada jau čia buvau. Užtrukau, nes vis bėgo. Negaliu sumerkt akių. Akimirkas praleis baisų. Jūs čia tampa. Aš naktis ten ir einu. Įjungiu skrydžio režimą. Grįšim nelaiku. Tik esim vakarais. Jeigu norim, mes neskaičiuosim valandų. Tik esim vakarais. Įjungiu skrydžio režimą. Grįšim šoka saulė. Sumirksi, link vidurų načią jau laikas tiksi. Aš žinau, mes su jom susitiksim. Tokios panos tik paveikslas ir devinsiu. Akį merkia vėl jos čia. Šypsos pamojoja, nesidairo. O jau kokios kojos panos teikinė. Laikrodžiai sustoja tavo akise. Akį merkia vėl jos čia. Šypsos pamojoja, nesidairo. O jau kokios kojos panos kaip kine. Laikrodžiai sustoja tavo akise. Mes saulę vaikom. Galo nematyt. Aš čia kai reikia. Jos mano MVP's. Grįšim rytoj, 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 rytoj. Vilčių yra. Prilieka štuojau, tuojau, tuojau, tuojau. Vėl iš čia. Vėl jos čia. Šypsos pamojoja, nesidairo.
viskas kojas panas kaip kine. Laikrodžiai sustoja tavo akise. Akį merkia vėl jos čia. Šypsos pamojoja nesidairo. O jau kokias kojas panas kaip kine. Laikrodžiai sustoja tavo akise. Ir vėl anytas medėsim galvą. Kalbėk, nereikia jeigu nesigauna. Garbė, kartu keliauti kitą raundą. Žiūrėk, kiek prieš akydą mūsų lau, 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 lau. Apina gaudėl jos čia, šypsos pamojoja nesidairo. O jau kokias kojas panas kaip kine. Laikrodžiai sustoja tavo akise. Šypsos pamojoja nesidairo. O jau kokios kojos panos kaip kine. Laikrodžiai sustoja tavo, sustoja tavo. Ten šiandien su tedo.lt. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Siūsdamas ar skaitydamas žinutę vairuojant, avarijos tikimybę padidini net 23 kartais. Sustok, kad perskaitytum. Nežvairuok. Socialinio projekto iniciatorius Delfi. Daugiau nežvairuok.lt. Ką reiškia būti ištikimu savo? Kai gali pasirašyti po visko, kaip elgiesi. Ir ką sakai, kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Na, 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 na. Sveiki. Nieks neišėjo per antrą dalį, kaip matau. Kas faina, ne? Sef. Labai Andželų gerai padvarė, labai super, labai puikiai atlikė. Išlaikė žmonės savo vietos. Taip, o kaip tu, pavyzdžiui, galvojai prie pirmą dalį? Geriau negu tikėjais, blogiau negu tikėjais? Kadangi aš neturiu tos patirties daug prieš publiką, tai jaučiu, kad visai faina buvo. Man malonu labai buvo, man malonu, aš norėjau šnekėti. O man ne. Gerai, tai tada baigiam jau antrą dalį, ne čia? Ne, ar dar bandam, telefoną man čia paskaitys. Gerai, nu tai varyk tada važiuoti. O jums faina pirma dalis buvo? Labai gerai. Liuks. Labai gerai. Ir prašokom audrą kažkaip, ne? Jo, labai stebuklingai, faina. Nes čia, blėt, pirmą valandą girdėjau užpils Kauną. Mikaits jau lakstys, o užpylė Kauną. Svabar. Žodžiu, esi žiūrėjus kitoks paskalbėjimus, ne? Čia kur su Jankė... Nesijau... Ai, jo, esu, daug. Kurie labiausiai patiko? Su Bartuševičiam gal. Tas jo pirmas toks buvo, kad labai fainai kažkaip maloniai klausėsi. Patinka Bartuševičius. Labai. Kaip žmogus. Puikus žmogus, labai puikus. Labai palaiko mane, gerai labai sutarė. Labai fain. Labai fain. Tai jeigu žiūrėjai, žinai, kad antroji daly būna žiūrovų klausimai, ne? Mhm. Ir kadangi tu turi daug fanų,
Labai turim daug klausimų. Tai aš manau ir nuo jų ir pradedam ir važiuojam tiesiog. Galim pavažiuoti. Gerai, aš skaitau šeilės. Nerašau, nesakau, kas rašo, nes čia guliašas rašo, blėt, anonim. Nu, tokie, žinai. Na, na. Nebent kažkas jau labai... Nu gerai, įdomus. Guliašas rašo. O po to LTU Republic rašo. Mm. Bet čia gali būti ir fake. Gerai. Ne, linkėjimui, Karolis. Sveikas, Safueli. Atrodo kaip bičas, kuris netyčia gauna daug putytės. Nope. Ar tai tiesa, linkėjimai iš Panevežio ir duolaus? Ir visi taip galvoja. Yeah. Visi prie mane žmonės, panas prieina, blema, bet tu tiek jaučiu gauni daug putytės. Ne, Hebra, ne, žinokit. Tu gauni, bet tu nepasiemi, blėt, jos. Nebent apie laušnekam putytę, tai ne, aš bent jau aš nemanau, iš tėvo labai daug gaudau vaikystį. Žiūrėk, tu esi gražus bičas, populiarus. Dar jaučiu su panu moki šnekėti, ar nemoki? Nu, toks nesu iki galo gal drąsus, va taip, kad klube užkalbinti. Ja. Kažkodėl toks, nėra iki galo daug pasitikėjimo. Ateina momentas gal padaryti kažkokį mūvą romantišką, mhm. Tai tu geriau į bajerio pusę nuėti, ne? Visiškai, tai aš šokiai, kai būdavo, tai visada aš ne tai, kad žinai, prieinu kažkai tai romantiškai, o kažką darau ant bajerio. Armonika, aš paėmiau. Kažką tu su durnais įdėsiukas, kur nu, nėra, kad labai gal pritrauktų pana, tai žinai. Bet tik vieną kortą turiu, buvai atrodo. Buvai klasės klaunus. Klaunus, panus. Kur klaunus buvai, ne? Jo, jo. Klaunada. Tai, gerai, tai dabar neturi jokios panos. Rimtos ar nerimtos? Neturi. Neturi. Kodėl? Nes? Nes iešku tos vienintelės, tos išsvajotos. Tai nori jau 25-26 jau surasti jau tą... Man jau jo, aš labai jau skubu dabar, bet aš noriu rasti labai fainą žmogų man, kad būtų ne tik vat, pana, bet draugė gera ir tiesiog. Ja. Mes kai važiavom mašinai, tu pasakai, susirašinėjai su pana pusę metų, ne? Mhm. Pusę metų. Nu, čia kažkas tokio. Jo, ir tada nuvarėjai prie ežerą pasimaudyti ir sutikai tą paną ir nepakalbinai jos. Ne, tai pasisveikinu. Pasisveikinai, sakai, labas, aš tas Safas, ne? Kaip nejauku, jeigu dabar jin žiūri. Nu, tai jau žiūri, tikrai. Tu galvoji, jinai nežiūri, jūs pusę metų susirašinėjot. Ne, mažiau susirašinėjom šiaip. Iš tikrųjų, ten Viktoriukas biškiai hiperbolizavo. O jo, apie ką susirašinėjot? Sintėjau savo tą... Tai, žirgelį. Kauta, vadinama jį. Žirgelį. Ne. Ne? Ne, ne. O tu esi sintės galima pusę metų... Ne, aš antrą dieną siunčiu. Apie ką tu pusę metų susirašinėjai? Tai taip, kažką apie gyvenimą, taip, pasvaigimui. Pasvaigti. Pasvaigti. Su kiek, pavyzdžiui, turi Tinderį šiaip? Jo, bet ganėtinai pasyvus aš toks. Pasyvus. Noriu tiesiog pasižiūrėti, ar kažką dominu. Tai pasvaipinu, bet niekam nerašau. Ai, tiesiog. Čia tas žvaigždės, jau tas žvaigždės. Ne, aš tiesiog, dar noriu pažiūrėti, ar aš dar kažkam įdomus. Na, gal. Jo. Ir dažnai tave atsvaipina panas, kuris tu pasvaipini. Atsvaipina atgal ar nusvaipina? Į teigiamą. Į gerą pusę. A, nu, ner, kad labai dažnai jo, jam. O kokias tavo yra fotkės Tinder? Tokios, kur blema kažkaip įsikreipęs jau gražiai, kur man gera pusė matosi, žinai. Ei, ant meno, kur... ant komedijos ar ant sekso? Tai va, visko pabiški yra. Yra viena, kur ten gal kažkaip įtempęs rūmenuką irgi esu, žinai. Aha. Yra kita meniška, kur tiesiog prie medžio atsirėmęs kažkur žiūri į tolį, žinai. Aha. Toks svajoklis, žinai, kur toks romantikas svajoklis. Ir yra kažkokia kita, man atrodo, kur su filtru San Andrejas tiesiog gengė stovi kažkur. O nėra, tokį kad miksą bandžiau padaryti. Neturi, kur ant gražaus kūno savo veidą užsidėjęs. A, jo, turiu. Ir su fotošu. Jo, turiu. Jo, tiksliai, mano yra tok rumeningas, stiprus, fotošuopinis vyras. Ir mano, ai ne, aš ištampiau per programą kažkokią savo kūną, kad būtų rumeningas, jo. O gerai, mes, tu liksi Kaune šį vakarą, ne? Jo. Galvoji, užkais Tinderio tą karuselę, ar ne? Blem, aš nedarau taip, kad ant vietos kažkur būnu ir čia kyla pasidarau, žinai, ir ieškau. Ne. Tai nežinau, gal kažką šiaip užkalbinsiu, pasikalbėsim su kažkuo. Ar... Tai tu atviras pasiūlymam šį vakarą. Ja. Aš bandau pritimti, kad dar nesiskirstytų žmonės, kad pasirodymą, žinai, savo. Jo, aš pastovėsiu ten šiaip tarp kitko toksai, į sieną žiūrėsiu, tai jeigu kam kas, tai... Jeigu kas nori žodžiu prieiti, nusifotkinti su jo bybiu, galit. Drąsiai. Iš kart kitas klausim, net nesumeluosiu. Va, gali pažiūrėti virštinis klausim. Paskaityk pats. Kiek CM pas tave bybys? Klausia anonimas.
O kiek yra vidutiniškai, kiek ten 13, 14? 12, 14, jo. Aha. Nu, aš sakyčiau, kad mano toks kažkur ten viduriukas gal ten daugiau, gal mažiau. Pagal nuotiką, nu, ne. Bet užtat gilę šaknį knysą, ne? Jo. O pas tave kiek? Nežinau. Aš seniai matavau, nes jeigu taip ant laisvo, tai 4-5, nu, žinai. Ant laisvo bėga, bet ant trečio bėga sunku. Sunku pasakyti. Penkto nemuši nieko. Penkto ne. Seniai, aš ant antro važinėjau. Aš ant antro bėgę važinėjau, ble. Iš vietos vos paėjau. Ant neutralaus dažnai, kur tiesiog randam. Ačiū Dievui, pas man dizelis, gali ant pirmą išvažiuoti, žinai. Man reikia, gerai, ne apie mane vėlgi, ne mamas gali. Kupranugarį vandenį kaupė savo nugaroje, o ką tu, Safai, kaupi savo žanduose? Linkėjimai iš Škotijos. Blet, žinai, kaip žmonės daro? Jie tokį įžeidimą parašo ir tada linkėjimai iš Panevėžio. Arba linkėjimai iš Škotijos. Tai ką kaupi savo žanduose? Normalis, mano žandais viskas yra. Riešutus žiemai kaupi. Bet nežinau. Riešutą? Jo. Net ar riešutą man tūkai, ne. O į ką tu labiau panašysi, tėtė ar imam? Į mamą gal labiau. Mama? Jo. Mamas vaikys. Mamas vaikys. Aš toks mamičiukas šiaip ir būdau. Blema, jeigu kažką prisidirbdavau, aš bėgdavau ir tiesiog mamai sakydavau, nu, negalėdavau nuslėpti nieko nuo mamos, tiesiog pasakydavau, kad prisidirbu, žinai. Buvo, pavyzdžiui, vienas variantas su grafiti. Tokia situacija. Kažkada su draugu radau flakonėlį sidabrinių grafiti, vaikas būdamas, ir galvojau, blema, reikia kažkokį grafitį krūtą nupiešti. Ir nu visi kažkokius slapyvardžius susigalvoja, ten Solomonas ar panašiai, žinai. Kabri. Jo, ir aš ant savo daugiabučio sienos pradėjau piešti Laurį. Ir tada įvažiavo mašina kažkokia. Parbėgu namo, mamai viską pasakiau, sakau, viskas, į Kaliūzę sėsiu. Viskas, man jau va, aš jau dabar sėsiu. O Kupiškį Kaliūzę, tai žinai, ne Kaune. Jo, jo. Ten sėdi pirmą dieną, jau turi dirbti. Ir galvoju, jeigu tardytų mane, jeigu būtų pagata, tai žiūrėk, Laurinai, kaip manai, kas padarė šitą grafitį Laurį? Kaip manai? Ne, tai čia ta populiariausia gynyba. Negi tu galvoji šiandien tiek durnus, kad savo vardą ištatiruočiau. Bet blemba, man dabar negali pareiti kažkoks straipsnis dėl to, kad... Gali, šiaip. Ne, tai tik čia... Senaties terminus 15 metų ir praėjau 15 grafičių metų. Grafičių 15 metų, ne? Taip, taip, kaip žmogžudysti tas pats. Lamba. O čia yra vienintelis Kupiškio grafiti? ne, yra daug pimpalų įvairiausia dydžio. O laukinis jaunimus, ne, Kupiškio? Jo, jo. Labas. Labas, sakyk. Labas. Labas, sveikinuosi. Malonu. Jeigu turėtum Blet, nežinau, kodėl tavęs apie seksą klausinėjai, bet nu... jeigu turėtum pasimylėti su dviem moterim, kurių bendras amžius 30 metų. Kokio amžiaus moteris būtų? Ne, čia biški... Labai blogai skamba, čia nėra gero atsakymo ir tiesiog mane išneš iš čia, tipo, jeigu aš atsakys bet kokią čia atsakymą. Čia senaties termino nėra šiam atsakymą. Žinai ką, kilstelkim iki 50 metų. Jeigu abiejų amžius būtų 50 metų, kokį pasirinktų moterį? Blema, tai gal taip ir būtų, gal trim dvim visai nieko. Kad dvim tiesiog tokio, ir trim jau su patirtim kažkokią moterytę pasiimčiau. Moterytę. Čia blogai. Ką tik pusę merginų čia pavadinai materytėm. Ne, nu jau 30 tokia, boba jau, žinai, ne, tai moteris, pasimčiau. Moteris, tai materytė gražuot. Pavyzdžiui, ant stogo sėdi vyresnis negu 30, jos materytės tau? Ne. Panelė. Čia yra viskas, okay, nu tai aš nesakau, babelą. Nu tai materytė yra moteris. Nu tai moteris, nu tai nebėra jau. Nu tai aš irgi... Ne, o kaip kas tu, berniukas, vyrukas, jaunuolis? Nu, vyras. Nu tai man dvimčia šiaip vyras. Ne, vyras. Pagal metus. Pagal kaip ir 30 pagal yra moteris, vyras, moteris, moteriškai. Ką? Gal pagal horoskopą vyras. Tu savi laikai vyro? Ne, dar bernužėlis aš toks. Pakvaišęs bernužėlis. Ne, tu nėra, kad filmuose, kur rodo, kad visi vyrai imkit, žinai, žiūri filmą ir visi vyrai imkit kardą, ir jis toks galvoja, fu, ačiū Dievui, aš praslyščiau šitą vietą. Kur, pavyzdžiui, Titaniką žiūrėjo, ne? Jo, jo. Tu vis, jaučiu vis dar galvoju, kad galėtų praslysti tą valtį su vaikais taip, ir moterim. Taip, yra tas, jo. O kaip tu galvoji, tau bus kada nors, kad taip sueini kažkurie metai ir toks tampi vyru, žinai, toks, kur iš kava pradeda smirdėti iš burnos, sakys, prakaito kvapus, žinai, toks
Nu, toks, kur varžtą gali atsukti su pirštais. Ja, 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 purvinos rankas tokias jis. Ja. Tapsi tokį vyrų, kad dar. Blemba, jau čia ne, aš barzdą užsimetęs jau galvau, kad viskas, va, aš jau dabar esu, žinai, labai jau rimtas vyriškis, bet... Bet pas tai visai viešli barzda, kaip... Kaip 26 metų bičiai. Jo, jo. Pas mane taip prisodinti. Pas tave labai bloga. Gal net blogesnė už Bartuševičiaus, sakyčiau. Jo, jo. Pas mane galvo, aš turėjau kaktą susitrumpinti, kad persodintos brados vis. Dėl to linda pridengiu biškitą. Pas mane išplikas. Čia gerai, inside humoras. Safai, rukai? Šiaip įvairių etapų turėjau, bet pasiruoju metu tai tiesiog... Taip neaktyviai, taip, nu, tiesiog pagal situaciją, jeigu daug stresų, jeigu kažkur į miestą ir panašiai, nu, toks kaip papildau save kažkokio tokio nuodų, jo, bet taip, kad kasdienybė, tai nelabai. Be, o rūkiai, kad nors turėjai žalingų įpročių? Ne per daug, žinok, nu, man buvo gal etapas, gal metai du, kur taip normaliai rūkydavau, bet buvo labai daug etapų, kur ten tik išgėręs parūkydavau arba visai nerūkydavau. Mano tėvai irgi yra tokie, kur kažkaip ne, iki galo nepagalo nėra priklausomi tiek. Tai, nežinau, gal čia paveldėjimas, kad galiu sustvarkyti. Aš nenoriu užmūs žmogaus, jeigu neturiu rūkyti, žinai. O turėjai priklausomybę ten, lažybos, dar kažkas tokių... Toks švarus kaip švilpukas esi, ne? Mhm, jo, nieko tokio. Galėtum eiti prezidento rinkimus. Jo, jo. Ja, būtum geras prezidentas? Ne, prasas ganėtum. Prasas, kodėl? Ja. Jaučiu toks kaip Nausėda būčiau, kur toks... Nu, kur tiesiog... Toks... Vengiu pats šnekėti, net nenori ja, mane tempę. Toks, kur vieną video per mėnesį. Jo, jo, jo. Nu, gerai, paskaitysiu to tekstą. Žinai, kur taip aš savo nesiruošiu kažko per daug. Nu, ne man, reikia, jum reikia. Gerai, toliau klausi dvi merginos tavęs. Kaip geriausia būtų susipažinti su tavimi? Linkėjimai nuo Lauros ir Gabijos. Abi varžomės dėl tavęs. Sen. Gražus vardai visų pirma jau čia, žinai, yra tas... Nu, tai kažkur čia pasitrinsis, kažkurį laiką jūs palauksit manęs. Tai pasitrinsis jau. Ja, ja, tai kažkur, nežinau, pašnekėsim. Aš išsirinksiu tada. Turėsit stand-upą kažkokį padaryti, jo. Ja, kada tavo, manai, persivers asmenybė, kur jau tu pradės tave viskas užpist? Žinai, kai kuri komedija, visada pradžioje yra smagu žmonių feedbackas, tipo. Mhm. Bet po kažkiek laiko, tipo, nu... Tas, oi, geras humoras, geri bairiai, nu, nusidėvi, žinai, ir kaip galvoji, kas tavo bus kita aistra, ar norėsi gauti moterų už savo humorą, ar pinigų, ar dragzų, nes dabar tik komplimentais gyvenė, ne, realiai? Ne, taip, realiai pastarėję metai, vat, ėjo taip, kad normaliai pradėjau už savo kūrybos uždirbti, nu, su reklamom su visko, bet, nu, visada mano sėkimybė buvo tokia svajonė tiesiog, nu, vat, kad galėčiau kurti savo dalyką, nuo to nenutolti ir iš to uždirbti, tai, nu, man šiuo metu atrodo, turiu viską, ko man reikia, tai tiesiog kuriu komediją, kuriu turinį, kurį žmonėm patinka, kartu su manim auditorija eina ir galiu iš to gyventi, tai, nežinau, kažkokių daugiau laiptelių į priekį nesu numatęs, kol kas gyvenu šiandien ir man labai fainai. Gyveni svajoniai. Taip. Yra labai faina uždirbti iš hobio savo, ane? Ja. O, jo, sakė, lyg tai žingsnių nenumatęs, bet niekad negalvoji, tipo, kito, kaip išsibrenčinti, biški išsiplėsti savo veiklą, nes, nu, turbūt supranti, kad negali būti 20 metų skečių daryti, ane? Ja. Kad turės kažką pabandyti naują, gal renginį vest, gal komediją, stand-up'in, mhm. gal filmą daryti. Esi šitą galvojęs kažkada, kas tau labiausiai? Jo, jo, tai... Norėčiau filmą kažkada kažkokį padaryti, tikrai. O pats rašytum scenarijų ar režisuotum? Nu, norėčiau, kiek įmanoma prisidėti daugiau, tai norėčiau ir prie scenarijų. Man patinka rašyti, tai norėčiau prie scenarijų, kiek įmanoma prisidėti, nu, ne viską ant savęs, bet, žinai, su komanda dirbti. Ir norėčiau ir už režisierių pabūti, ir to pačiu stand-up'int irgi, vat, jau kurį laiką galvoju. Tik aš, nu, vat, nežinau, visada aš esu internetuose, žinai, kur tu kažką kurį darai, montuoji, ir tada paleidi, tada po ilgesnio laiko gauni tą feedbacką, kur gali įsivertinti, žinai. Tai man įdomu, kaip stand-up pasiektųsi, kai ant vietos tu gauni feedbacką, žinai, ir su žmonėm bendrauji. Tai šis renginys man buvo būtent ta vieta, kur vat, suprašiau, galbūt bent jau kažkiek leistų man suprasti, ką man
ką man reiškia ant scenos, žinai, būti ir prie žmonės, tai bent jau čia dabar susirinkus aфиgeną publiką ir labai kažkaip gerai jaučiuosi ir ačiū jums labai. Tai ne paskutinis kartas, kai prie žmonės ką nors pasakoji, ne? Jo, tai kažkaip po šito, manau, reikalo dar labiau galvosiu apie sceną ir kažkaip norėčiau kažką sukurti. O kaip bandysi kažkaip atsigint, kad sparnai neužauktų? Nu vis tiek kažkada, žinai, bet ką, kai žmogus gauna gerą feedbacką, pradedi jaustis, tipo, nu, aš jau gerai darau, čia man nieks negali pasakyti, kaip su šito žaidi tvarkytis? Matai, mano tas, mano auditorija augo labai ne kaip demyko, žinai, kur šovė baim ten, taip, per pusmetį ten visur praėjo, visur pabuvojo, žinai, ir panašiai. Pas mane ėjo ten metai iš metų, po biškį, laiptelis aukštyn, taip, kėliusi. Nu ir aš per tą laiką atrodo spėjau emociškai ir visaip kaip susigyventi su tuo, kiek eina mano kūryba ir auditorija auga. Ir kažkaip atrodo visai gal sukovočiau su ta kažkokia banga, žinai, jeigu aš užvėliau, jau šitą jau norėjau mandrą kažkokį žodį parinkti, užsuktų, žvėliuoti, bet kažkur nuėjau. Ir šypsos jau mantelės, jau, biškai jau kreivuoja sakinį, žinai. Ne, aš tavęs laukau, kol išlys iš tavęs kupiškio kalba. Tu nešnekėjai niekad tais vietinių žargonų. Pas mane yra toks kaip ir pusiau miestelio, pusiau panevežiako. Ai, dažnai pas draugelius varydavo į Panevežį? Draugelį iš Panevežio, ir istorijas pasakai. Ką pažįsti iš Panevežio? Raimė. Ne, nėra tokio Panevežio. Ženė. Ženės nėra, sen, ne vieną rusą neturim. Paulius. Man atrodo, jau niekur nesibuvis Panevežį. Na gerai, Paulius yra. Ne, mes varydom į Babiloną pirkt rūbų. Iš Humanas? Ne, Babilonė, Humana. Ir buvo Humanas. Ai, ne, buvo New Yorkeris ir panašiai. Mes ten iš Kupiškio visi judėdavo į Babiloną, į Panevežį apsipirkti ir nusipirka kažkokį džempaką fainą ir tada ateini į rugsėjo pirmą ir ten pusės to pačiu, žinai. Kai darėjai Safo skečą nedomina, ar tai buvo apie lytinius santykius? Aš nežinau, kodėl tavęs visi klausi, žinok, apie tai. Sorry. Pala, aš praskipins kitą kartą. Bet dabar iš šitą jau atsakyk. Jo. Tai... Ne, nedomina, ten visai paprastai jinai kilo, Zipė su Hebra dirbam ir tai pradėjom durniuoti ant to žodžio, užsikabinom, toks mimsų pavirto, kad nedomina, žinai, nu, at kažkokį apie darbus kažkokį šnekirį, tada užmėtė ant viršaus, kad nedomina, uždainuoja. Nu ir tada aš kažkaip pavirčiau tai į dainelę, mačiau, kad gali tai paeiti, nes jis toks universalus, toks dainelė, tai kažkaip ir ėjo. Ir dabar blema dažnai visur žmonės iki šiol mane tagina. Tipo, jeigu kažkas parašo kažkokį durną pasiūlymą, ar nori pasikelti followerių 1000 ten už 5 eurus ir visi numeta mano video, nedomina, žinai, taip ant viršaus. O kokie tavo top 3 mėgstamiausi tavo video yra? Nu, man labai kažkaip džiaugiuosi dabar naujausio video Laisvės TV X kanale, tai kalėjimo dainarėlis ten su Henriu Viktoru ir Baumila. Manau, kad faina padarėm tikrai projektą, ten ir su komanda vat, teko padaryti. Nu, Laisvės TV X labai faina, kažkaip mes ten darom tos projektus, labai smagi kompanija. O kaip dabar faina. Žadi, aš tau leisiu pabaigti, bet kaip žadi dar kurti daugiau Laisvės TV ar savo kanalai? Pas mane, mano YouTube kanalas, nu, niekad aš reguliariai nieko nekeliu, visada gepais įvairiausiais, ten, ar ten kelių mėnesių, ar ten per 2 savaitės porą įkeliu, tai visaip skirtingai. Tai, nežinau, stengsiu svaryti toliau, laviruoti tarp visų, žinai, platformų, nes ir Instagram'e daug darau. Tai, jo, o, blema, iš YouTube'o kas čia tokia irgi fainiausia. Nu, su dėda buvo labai malonus, jis nebuvo gal labai masterpiece, žinai, jau ten wow, užsuktas, bet, nu, smagus labai, kur ir montuodamas labai gerą laiką turėjau ir tuomet gerą laiką ir žmonės, atrodo. Greit labai... nufilmavote su dėda. Jo, greitai. Per pusvalandį. Valandėlę pusvalandį. Stonkus jaučia jai personažą ir neišėjo visą laiką. Jo, buvo tas labai. Ir trečias. O tu pastebėjai, ne vienas tavo video neturi milijono, bet labai yra daug video arti milijono. Ja, po 800 tūkstančių, 900 tūkstančių. Švesi, kaip surinksi pirmą milijoninį video? Švesi, bet toks, kur, žinai, kur ilgai pritemtas, kur norėtųsi kažką big padaryti ir kad nu, ant mėnesio, ant pusmečio pasidarytų lemas. O dabar, kai tempėsi daug metų, ten kažkokie seni video. 4 metai. Jo, toks, kur, nu tiesiog, nu, tai atėjo tas laikas, bet žinai. Ja. Tu negausi iš YouTube'o nieko, ne, jeigu milijoną per... Ne. Tai šūdas, bet. Kas labiau
patiko mokyklos laikais parkūrint prie žydų kapinių ar šeflint matulkės rusy? Pasileidęs hardkorą per kolonėlę. Nu, čia matau insaidai jau. Turi paaiškinti visiems, kas, kodėl parkūrinai prie žydų kapinių? Jo, pas mus Kupiškio vieta yra, kur ten soliukų, visko ir žydų kapinės padarytas. Nes šiaip Kupiškio jau čia nėra daug kur parkūrinta, ne? Nes ten vis vieno aukšto. Tai... nu, panašiai, jo, nėra labai daug vietų. Tai, nu, ieškodam kažkokių pakilų, kažko, žinai, už ką užsikabinti, tai... Blemba, nu parkūrint buvo faina, bet aš toks bailiukas buvau, aš mėgau labiau užfilmuoti, kaip aš parkūrinu, padarau tos 2-3 triukus vieną salto, negu kad daryti daug triukų, žinai. Tai su shuffle, nu irgi. Tu montuodavai, kada huijenai parkūrinu. Jo, jo, tai man, kur... nu, nuo to... Vienas šuolis, 6 kadrai. Iš visų pusių, jo. Ir remiksiukis, skirtinga muzika ant viršaus, jo, tai tas buvo... Gerai, jeigu tau dabar reiktų nuparkūrinti kitų vartą, ne, link išėjimo, kokį būdą, kokį kelią pasirinktum, bet kuo kūrybiškiau, mes tarp kitų nežinom tavo lygio parkūrinimo, gali biškį pagražinti, ten kad saltą padarai, kažką, ja. Žinai, taip. Nu, jeigu tai dabar nuo čia nuparkūrintum, kaip parkūrintum? Gerai. Tai lipčiau ant šitų stulpų, tada užlipčiau aukštai ir gali, nu, ne per daug svorio mešiu, bet, nu, svorio operatorių, bet ant tos kameros koją atsispirčiau tai ir šokčiau ant tos stogo. Kamerą jau? Jo. Jau keturi štukas. Jo, jo. Nu, bet amazing atrodyt. Su visu operatoriu šonu, nu, viskam, zibit. Užsikabinu tada ant to stogo, užlipu, nu, kažkodėl apsižergiu. Į briedį. Į briedį. Ir tada nuo jo darau salto ant žemės. Vertaką, ne? Ja, bet kojam nusileistum, ar tipo kulversti leistumės, žinai? Kulversis visada yra gerai išeitis, nes tu, kai nusileidi ant kojų, tai labai, nu, taip staigi. O su kulversčiu tu tiesiog susileidi į apačią ir tau, nu, nekirta, taip, žinai, per kojas. Man, su kulversčiu... Dabar ką čia rodai, man primė, kai man mama pasakoja, kai jai darbi koją sutraukė. Va, dirbau. Taip, sutraukė. Gerai, vertaką atsispiri nuo to Finlandijos elnio, padarai saltą, o kaip pro žmonės, pavyzdžiui, kūrybiškai praparkūrintum? Bėgtum tiesiog per galvą. Šokčiau taip tiesiai, kad jie patys turėtų pasitraukti, žinai, nuo manęs ir tada irgi kūrybiškai užbaigčiau ir išbėgčiau kažkaip, nežinau. Jaučiu, įstatyčiau tavį labai nepatogią patį, jeigu dabar liepčiau atkartoti viską, ne ką. Jeigu dėl kameros užmokėsi. Dėl kameros, bei... O gerai, tu bent jau galėtum per šitą sceną per parkūrint kažkaip, nuo vieno galo iki kito. Ble. Bet čia, nėra, čia nu, labai naudom, sunku nesulaužyt kažko. Žiūrėk, aš taip atsistosiu kaip ir breiko trenirkės. Galiu nuo manęs, davai, galiu nuo manęs atsispirt ir galiu nuo fotelio kažkaip atsispirt. Gerai. Tu man saky, kaip man daryt. Čia kaip ir dėjimų konkursą. Tupėt man? Va šitai, pa ne? Bet tie parkūrininkai ten žiauriai gerai montuoja, nes iš to, kad tu čia padarėjau, čia vieną video galima nesumontuoti. Jo, jo, reik sumontuoti kažką iš šito, jo. Gerai, tai parkūras, matau, išblėso tavo širdį, jo, ne? Jau nebėra taip, kad jau norėtum parkūrinti visą gyvenimą. Ne, jau biškia, jau saltuko nebepadarau. Supratai, kad neuždirbsi iš parkūro, ne? Jo, sunkiai. O ta kita dalis buvo, ar geriau buvo šeflint matulkės rusy? Matulkė mūsų mokyklėlė buvo ir ten, jo, rusį rinkdavomės ir šaflindavom su Hebra. Blemba, buvo vienas kečiausių mokyklo šaflerių ten ant scenos. Bet žinai, būt vienu kečiausių Kupiškio šaflerių. Neskamba kietai tikrai. Ir aš atsimenu, kad ratelį susirinkdavo daug žmonių stebėti mano šafl ir buvo ir marazėlių nemažai, kurie taip piktai žiūri. Ir aš toks, blemba, šoku, nu matau, yra palaikančių, bet jaučiu, kad ir bet kada snukin galiu gauti. Bet aš jau lyg ir būtų dabar pašeflint cool, bet dar keletą klausimuką, ne? Davai, keletą klausimuką, jo? Ar norit, ar jau norit tą uždarimą visą? Dar biški, jo. O jau turim, aš šiaip turim savanorį, kuris šaflo battle darys su... Saf. Aš tai nedarysiu tikrai. Man, bet tau reikės, jeigu nebus. Tai man šaflas ne... Yra? Gerai. Tai ruoškit, už kurių 15 minučių... Reiks neprigerkti, tik tai blėdė apsidžiūrėti.
apsivemsi. O yra ta, kur šaflinį ir pykin pradeda jau to. Ne, man tai nėra. Tai kaip per linksmosius kalnelį, kai važiuoji molėtai nykščiai per tą kelią. Ne. Nu, aš sykį girtą šaflinu per 14 gimtainį, tai, bet nesumutinu kažkaip normaliai. Ne. O kuo skiriasi tektonikas nuo šaflo nuo jamstailo? Kaip tu, ble, tokių dalykų, nežinai, aš esu... Aš kitos kartos esu žmogus. Tai tektonika, šiaip man atrodo, nesivadina šiaip tektoniku, vadinasi Electro Dance ir ten yra su rankom tie visi judesiai. Bet moki ir tą. Kas? Bet moki ir tą daryti, ne? Ne, taip nelabai. Gal kelis judesiukus. Tai šaflas, kai brūžinį su kojom, ir čiamsailas, kai strikinėjai. Tau nėra panasakys per seksą, ką čia šaflinį? Brūžinį su kojom, ne? Nesu taip dar. Ne? Niekad nesu dar. Baik man tai. Gerai, turim klausimų dar. Atsimekė istoriją su radistais. Blema, tu erogeninę zoną mano užlėti. Uždegė. Į nervą pataikė. Nešausi. Tau jau čia, kada pasinį kartą seksą turėjai? Nu taip, va, grubiai. Blema, prieš porą savaičių. A ne, ble, aš seniau. Atsimeni istoriją su radistais ir Audrutė Kupiškyje. Radistais? Žmonės net atsimen. Su radistais ir Audrutė Kupiškyje. O, blemba, nu buvo atvarę ten Zipo Hebra tą metinę, kažkas mokykloje vyko ir buvo radistai ir mūsų socialinė pedagogė ten naudutė ir nu neatsimenu, kas buvo. Kas? Skambino. Kas skambino jai? Ai, nu, tai užbaig bairį tada, tai kas baigės tas nagutė, aš neatsimenu. Jinai ir klausia. Ateik, tu papasakai tą istoriją, jeigu tokio guduolė. Ateik dar pašaflins. Na. Arba jis tavi pašeflims, sakoji. Skambina, nu tai čia jau viskas čia, skambina, čia dalykas tas, kur reiktų pasakot man iš nes. Ne, čia anonimus klausi, žinai, tie anonimai nepatikim yra. Apsidairyk ir parodyk pirštus savo type merginą. Lema gerai, kad tamsu, tai... Blet, kaip dabar nejaukų, kur Safas žiūri ir praeina žvilgsnį. Žiūri pro panį, ne, Blet, rimtai, kaip nejaukų. Ne, ta gal dar, ta ne, niekas prieki, ne. Gerai, tiesiog bedu ten, nes rimtai, aš nenoriu išėjžiūrėti. Nes jau tą, ką apžvelgiai, jau nebejaukiai jaučiasi, žinok. Gražus visi jūs esat. Vis čia Kaunas sen, čia tau ne Kupiškis ir ne Vilnius. Vis žmonės. Labas. Ja? Pažiūrėjau. Tu man reikia dabar, bet nu gerai, rodo pirštų. Rodai? Kameras gali parodyti tą paną? Į kurią rodai? Tai čia jūs tos dvi esat, kur aš tą komentarą, kur? Laura su Gabija. Jo. Tai viskas, aš jau parodžiu pirštų. Žodžiu, tai tau gražios patinka, ne? Jo. Ble. Ne, man visok, negražios. Man vidus svarbu gražos. Visas patinka, jo, aš irgi neskirstu. Ja. Nes čia nesąmai. Svarbu, kad ne berniukas. Nes nu čia berniukas. Tai mokykloje dabar bučiuosis. Dabar pradėsiu bučiuosis. Čia nesąmai. Nesąmai. Jausis nuki tau pisti už tokį. O kodėl Kaunus neparado, neįsileidžiant? Gerai, nesigilinam, varam toliau. Apsidairiai, kada pirmą, ne, šitas irgi, kaip kilo tavo pseudonimas Safas, žinok, tu jau daug kur esi sakęs, bet labai daug klausimų, tiesiog atsakyk paskutinį kartą ir visiems laikam, kaip tu Safas? Prasta istorija, ne pati geriausia, bet tiesiog aš savo susigalvojau klyčką, tiesiog, kas labai lieka skamba, tiesiog aš savo susigalvojau, per žaidimus reikėjo susigalvoti Niką, aš ten žaidžiau tuometinius loginius, mėgau žaidimus visokius,
mėgau su Fonauto vieną žaidimą, tai buvo X-Ufas X, tada pakeičiau, iš kitos pusės X-Ufu X buvo, nes prisidirbu per žaidimą, reikėjo slėpti nyką kažkaip, tai tiesiog apkeičiau šitos pusės, bet irgi išryšo ir pagavo ten mane. Pasakai kažkas. Istoriją taip, kaip susirepetavęs prieš grįždamas girtas mamai. Ble, tai buvom pas draugelį, karo jo, čia atvarėme. Jo, bet tas yra, kad nu, jau pasakota, tai žinai, aš noriu greitai prabėgti. Nu. Tiesiog nuo Niko kilo, ne? Jo, nes nu, tiesiog nėra už ko užsikabinčia per daug, tai toks gavos aš sugalvojau, tas kiemė vienas jo. Kitas pradėjo vadinti ir tada nepastebėjau, kaip visi pradėjo vadinti. Jo, aš žinojau, kad Safas iš kitos pusės irgi Safas. Ar jūs žinojo tai? Ką manai apie suvalkietės merginas, ar rimtumi žmonas? Žinok, vien apie panaskarą, vien visus jūs. Aš geidžiamas jūs jos labai šiaip suvalkietės šiandien. Suvalkietės patinka? Jo, man patinka, ne, nesvarbu. Tai tas akcentėlis toksai. Jo, jo. Kokia šiaip, koks tau dialektas akcentas Lietuvos patraukliausias ausiai ir žirgeliai? Blemba, žinok, nežinau, ką čia į kurią pusę nukreipti. Nežinau, fainai visas. Nekliūdo ir man ir bet koks... Visas duris atviras. Jo, viskas gerai skamba. An kiek tu matau nenori sudeginti tiltų nei su viena grupė merginų. Jo, labai plačiai bandau viską. Man gali būti vėlekas, jo. Jo. Aš nei vien neskirsti žmonių. O jeigu, pavyzdžiui, daug aukštesnė už tave? 1.9 m. Mhm. Nu, blema, nu, aš nežinau, to atrodo. Nu, jeigu fainas žmogus, jeigu viskas viduj. Kol... Viduj. Viduj, o dušai svarbiausia žmogus, kad būtų ir čia svarbiausia. Jau tas ūgis ir ten tarmė ir bet kas nesvarbu. Gėjiškas atsakymus. Kodėl apvalę pizzą deda į keturkampę dėžę, Safai? Lamba, patogiau lankstyti tiesiog ten tas dėžės. Patogiau vežti. Nu, nežinau, kodėl tave šitą klausimą. Koks tavo telefono numeris? Lamba, mano jau nulykintas šiaip numeris yra per kažkur išūdina tą puslapį, kur nulykino dalykus, tai jau dabar gaunu prenkolus, kur vat pizzerija skambina. Ir taip, nu, jau ar jūs susisekėt pizzą Safas? Ne aš. Jo, tai prenkolo dabar gavau nemažai, tai... O jokingi prenkolai? Ir robotiniai, tie paruošti robotiniai, kur būna. Ai. Jo, dabar jau šiais laikais jau ten nebėra radistinių tų, žinai. Jo. O aš galvoju, tau pats žmonės prenkina, taip... Nu, jie užsako tik tai ten kažkur kažką suveda ir jau. Ar esi atėmęs merginai nekaltybę? Esu. Porą kartelių. Su kuo? Porą kartelį. Va. Ir kaip ten sėkėsi viskas po to? Jo. Su pirštais ar su liežu... Blemba, buvo, kad su pirštais vien. Vieną kartą, ne? Nu tai taip, sen, klasika irgi. Jo. Kur kažką, galvoj, pasikutensi biškį, padarniuosi ir žiūri, kad jau kažkur sulindė. Gal nori kit ketą? Blemba, aš esu sykį smygęs befingerindamas paną. Na ne? Ne. Atsikėliai. Tiesiog, nu, aš atsimenu, kad... Atsikėliai galvoji agurkus raugint suvalgė, ne? Jo, tai tiesiog pabundu, nu, ir žiūri, jos jau nebėra, raštelio nebėra, tai paskutiniai atsiminimai mano, kad tiesiog buvau kažką užkutenęs. Čia Vilniuje ar Kaune vėlgi paklausi, Vilniuje. Nes labai skim Vilniuje, ne? Blema, ta Vilniuje nesunkiai įsilieti sekas kažkaip. Aha. Blema, kaip tu gali fingerindamus užmygti? Ant tiek nuobodu buvo? Blema, gal tuo metu man ne iki galo aš to norėjau, ne iki galo pana man gal patiko ir žinai, alkoholis gal labiau man. Tai jeigu tau pana nepatinka, tu galvoji, aš sustosiu kaip fingeris. ne, tai aš netyčia smigus, supranti, aš pergėriau ir tu galvoji, gerai, va dabar aš jau noriu seksą bandyti daryti. Ir tada bandžiau daryti ir tada sukritau. Pradari piniginę, nėra pinigų. Ir galvoj, reikia taip mėgoti, ne? Man kažką bando irgi ten, neveikia pas mane, jau irgi per geras. Radars iš jų. Labą naktį, žandų kabučkį. Tu toks bičs atrodo, kurį kaktą pabučiuoji, taip apie, nu viskas, šiandien nepavyks, tai nu, kitą kartą. Užsibaigsi tu su savo piršiukais. O pavyzdžiui, kai darai skečius apie pirmą pasimatymą ar kažką, buvo nors vienas iš tikro gyvenimo paimtas?
Blamba, nieko konkretaus gal nebuvo, aš jų per daug nesu padaręs, bet nu, tiesiog kažkokie akcentai, nu, vat, ar kad ten vyno butelio normaliai nepavyksta atidaryti, ar ten per daug džentelmenas būna ir nesiseka. Nu, tai kažkokių yra tokių sąsajų, bet nieko per daug. Jo. Tu per daug džentelmenas, iškeli moterį ant piedestalo, ar ne? Įsivaizduoju gal aš, kad toks esu, bet šiaip gal nesu pats geriausias. O esi šaunus meilužis, ar ne? Blamba, nu, toks, tiesiog pajakauti moka. Turi smagu būti, ne, svarbiausia. Jo. Gerai, aš man smagu, kad tu atskleidi savo šitą pusę, ne, kurios nieks nematė dar iki šiol. Taip. Jo. Bet jo, aš apie seksą, apie viską, nu, mažai išnekėjau kažkur ir dėl to labai kažkaip nebuvo šiandien žmonėm įdomu buvo, jo. Jo, dar kad gal apie dragsus nori pašnekėti. Apie dragsus? Nu. Važiuojam. Koks tavo ūgis? Kitas klausimas. 1,76 ar 8. Jau pridėjai, jau norėjai sakyti 1,73. Ne, 1,76 arba 8. Visada šitos du skaičius tiesiog turėjau. Ryte 8, vakarės 6. Bandi dragsų? Stipriųjų ne, nesu bandęs. O kas pagal tai yra silpnėjai? Tos vadinamosios žolelės marikuanos. 2,40, ane? Vasario 40 švenčiama diena ir visa vasario 40 susirenka visą pasaulio rastamą. Nu gerai, dar koks tris klausimėlis, ne? Nu, davai, važiuoju. Ar Stonkus buvo įpiešęs per dėdės video? Ne, nebuvo visiškai įpiešęs, labai profesionaliai pasirodė ir tiesiog labai gerai suvaidino vaidmenį. Profas yra. Taip. Tikrai. Išmokai ko nors iš Manto? Jo, nu, neilgai trūko mūsų tas kolabas, bet tiesiog, nu, man pačiam buvo toks iššūkėlis prisitaikyti prie jo ir pačiam nepamest savo vaidmens ir kad ir daug jokingai svaro, bet, žinai, nu, ant žvengo visko neprarasti, bajerį nesugadinti ir išlaikyti, tai toks, nu, tvirtumą tokią kažkaip improvizacijos biški spėjau išmokti. Žinai, ką aš pagalvau, mes neturim tokio kaip ir video. Nu, turim tūkstantmečio žinių video, aha. Bet ten buvo labai daug žmonių, ja. Ten mes bendrų scenų beveik neturėjom. Jo, tai žiūrėk, palauk, aš tada su Vaidu, tu dabar kaip ir galvoju daryti. Galvoju, ne? Bet kažką sugalvosim, kažką mes... O kokį mes video, tarkim, jeigu darytumėm, kokį darytumėm? Nes turi būt ir mano fanam patikti, mhm. Ir tavo. Kur tas vidurys būtų? Blema, nu pas mus yra tas nostalgijos dalykas iš vaikystės, iš kažkokių tusiukų, tų panų ir panašiai. Žinai, marozus vaidinsim tiesiog. Jo, tuseliai, plotai, kažkas, jo, manau, į tą pusę galėtumėm. O norėtum su manim padaryti? Jo, bet aš, jeigu darom video, tai turi būti scena, kur tu fingerindamas užmiegi. Nes aš kitaip nevaidinsiu tad. Gali man o kiek tai turi realu vizualiai atrodyti? Kiek, kaip įsivizuoji? Nu, su klausa, su viskuom bus. Turim Gabiją, tai Laurą, kur aš ne YouTube, ne, čia ne YouTube. Ne, YouTube, jau OnlyFans galim kelti. Okay. O kiek, gerai, kiek mėnesių turi, kiek mėnesių turi nenufilmuoti video, kad susikurtum OnlyFans? Kiek dabar turi pinigų? Aha, kiek, čia mes skaičiuojam tie freelanceriai, skaičiuojam taip. Jeigu nuo dabar neturi nei vieno projekto, kiek aš išgyvenčiau, ne, su tais pinigais, mm-hmm. Tu irgi skaičiuoji, ne, taip. Kiek dabar galėtum išgyventi? Tu tiek, kiek pinigų turi dabar. Nu, žiūrint, koks tas gyvenimas, kaip ten sonė. Mali gyventum, nenusiskriaustum savas. Blamba, aš nesu per daug čia užsikėlęs. Ne ilgą laiką aš turiu pinigų tiek, kad galėčiau savo kažką daugiau leisti. Ilgą laiką gyvenu nuo algos iki algos ir taip tiesiog... Tai realiai metai buvo, kur vat normaliai pradėjau ant savęs dirbti su reklamom ir pakūrybint kažkur ir panašiai. Nu tai kokius ten metelius du kažką. Galėtum. Nu, gal galėčiau. Čia labai gerai. Bet jeigu per gerai, tu darbą neatsiras, susikurtum OnlyFans ar ne, nes ir kas nori tikrai pamatyti. Ar norėtumėt mano OnlyFans? Aš norėčiau. Gerai, tau o kiek darytum OnlyFans savo kainą? Čirkiukas, aš kiek normaliai, nu aš nedėsiu ten pitako, žinai, jo. Čirkiukas, manau, normaliai. Blem, atrodo, kad aš labai apgalvojęs jau esu šitą, iš karto atsakiau kainą. Jau nautose susirašęs, kaip ką darysiu. Ja.
Jau maždaug žinai, pirmus 20 postų, ne? Ja, ja. Kur per daug neatskleisiu dar. Per daug neatskleisiu, vienas peniukas išmetęs vienoj fotkį, žinai, po to jau antras penį. Gerai, subscribinsim vis. Dar porą klausimėlį. Kodėl tavo personažas visą toks nuskriustas atrodo? Žvengas. Nes aš gyvenimą nuskriustas esu. Aha. Aš nežinau, tiesiog jaučiu, kad man dėkingas vaidmo, žinai, galiu aš... Atsiskleisti, galiu suvaidinti jokingai tokiu liurbiuką pavaidinant. Nu, vieną kitą padariau video, žmonės susikabino ir jaučiu, kad visai mano gera kryptis. Nu, toks fainas vaidmo. Visi releitina, ar ne patys tokie, bet galbūt hebrožiniai toks buvo. Nu, ir aš pats vaikysi nebuvau ten kečiausias kėme. Tai toks, žinai, gal biški ir iš gyvenimo yra. Per vidurį buvai, ne tas? Jo, visiškai prie jo, kur bet turėjai, biški, draugų, biški duchindavo mane, bet tie patys ir man buvo stogas, jeigu ką, žinai. Yeah. Kur, tipo, biški pats įspirdavo, bet prie yeah. tavis negalėjo nieks list. Jo, prieina, kerta į padyką, bet tada, žinai, apkabina. Ne, normaliai. Kurim nori krist ant žemės, yeah. kai Mayweatheris Logan Apollo išjungė ir tada prilaikė, kad dar mačas nesveikė. Gal pats nori paskutinį klausimą atsakyti, nes ši, blema, daug dar yra. Pavyzdžiui, kas Katlerį apkirpo? Papasako keletą faktų apie save, kurių nieks nežino. Nori tokį? Neturiu kažko labai skirinti. Nu, bent jau ant vietos dabar nesugalvoju, čia reiktų labai pasiknaisot. Gerai, tai, tada papai ir šikna. Legendinis klausimas. Blema, gal papai būtų, nes Aha. šikna tai tok, tiesiog arba jinai yra, arba ne, o papai įvairiausiai yra. Žinai, tu, ir tų formų įvairiausiai, ir dydžių, ir tarpusavio santykis, kiek ar jie vienodi, yeah. žinai, yra, ne, nu, ten įvairiausių dalykų, tai gali būti labai įdomus fainus papai. Yeah, man... Vienas dulkis valo kitus. Yeah. tai yeah. gerai, viskas. Ar jau pažinot Lauryną? Ar jaučiatės pažinę jį? Ben biškutį. Tai prie ko mes visą vakarą ėjom, tu vis čia pamini, kad šafla moki šokti, ne? Mo antra pusė mm-hmm. žmonių nežino, kas tas šaflas yra, nes arba per ankstį. O kas žinot šafl? Bet ne visi tai plovo. Tai tu nežinai. Aš gal ir nežinau. Aš jau dabar žinau, nes aš žiūrėjau tavo video, kai šaflin. Tai kviečiam tą žmogų, kuris galvoja, kad gali mest iššūkį Laurynui. Safui ant šaflo. Davai, stokis. Kuris? Nėra, žinai. Ateina ten kas nors, ar ten išeina žmogus tiesiog? Vartai, žinai, kur vartai prasidaro? Na, šitą panelį, ne? Gausit šiaip prizą, nežinau, gal dar Bertulis kažką duos, bet gausit atsiminimui Lauryno pieštą komiksą, kurie ir kiek dabar tau atrodo vertės? Nu, kaip mano OnlyFans'as būsimas. Nu, čia parašyta kaina 7-5 centai. Jo, blemba, jo, aš varkiavau kiemę pardavinėjau. Jo, išėjo nors vieną parduot. Jo, mokyklą šį pardavinėdavau vyresnėliams, bet mokytoja užrūkė mane. Negi nieks neteis, žinokit, nes tada baigsim chujovai pasirodymą. Žiūrėk, rodo? Va, berniukas. Ateinam. Na? Nebijok, jeigu nepasiseks, iškirpsim. Arba aš ateisiu žurantus. Važiuojam, davai, pavarysim. Matau, kad šufleris buvo rimtas. Jau su kelniam atvarė stovom, žinai, kurio čvaitai šafl. Kalin Kleinas rimtas, blemba, jau bijau aš. Prasileisi dar vieną. Paplojam. Žmogui daug reiškia. Gerai, kiek vietos reik šaflui, sakyk. Užteks šitą, kad stalą reik patraukti, ne? Jo, staliuką gal tada čia patraukiant. Oi. Labas. Sen. Šokį šaflui? Žinai, aš manau, jis nuvilios ir Laura, ir Gabija nuo tavis. Gerai, sekundėlę iš patraukiam. Bet žinai tą šokį, ne? Kaip jis atrodo? Gerai, dabar... Jo, tai improvizuok kažką tada. Gerai, nemesk renginio. Stok šia. Žodžiu, buvau pas dantistą. Aš taip. Žodžiu,
Aš kaip suprantu, šaflo battle vyksta, vienas bičio šaflina ir perduodu. Jo, yra variantas, tai galim taip daryti, perduodu, sustingstu ir tada yeah. perėmi tu. O tave po autobusu pakišo, ne jaučiu. Ką jau darysi? Yeah. Su dviem panom, kai atein reikia įšokti, nu toks vakaras. Dviem tai bohai, bet trys. Trim, nu tai va, yeah, varysim į afterį. Vis pirma, pasakyk, iš kur esi ir koks vardas. Biržu, Vytenis. Biržai prieš Kupiškį, senį. Ai, važiuojam, važiuojam, važiuojam. Kaip tas vadinas? Derbis, va. Čia yra jūsų rytų šiaurės aukštaitijos derbis. Nu, va. Ja. Turit fulės komandas Biržai ir Kupiškį? Turim, turim. Ką turi? Širvieną. Širvieną? O tu? Yra, yra. Narienta. Kas? Kas? Narienta. Elenta? Narienta. Arienta? Tad šoflinam gal tiesiog. Narienta. Narienta? Tai čia jau čia, blėt, kokio restorano pavadinimus, ne? Yra ir restoranas. Na, tai iš... aš, ačiū, čia vis pirma, noriu padėkoti, kad man išgelbėjai, nes jau galvau, man reikia šokti, bet ačiū Dievui, nereiks. Tai, ne, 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 ne. Aš jau savo atšnekėjau. Žodžiu, uždedam zoną, kurį radom vieną dainą, kuri copyright free yra, kad neužblokuotų video. Kiek maždaug tavo solo šokis, Safai? Baig kaupti, mane gazdė, netrodo pisys nukikam. Nežinau, padarysiu kažkiek, gal 3 sekundžių. Nu, 3? 15. O kiek 3. bus 2 raundai? Nežinau, po vieną galim. 15 sekundžių, 15, jo. 15, 15. Ant vietos žiūrėsim jokio laikam. Jo, jo. Gerai, tokį atstumą. O kas spręs? Žiūrovai spręs, kas laimėja, ne? Jo, jo. Ai. Gerai. Jeigu tu laimėjai, ko nori už laimėjimą, už pergalę? Komiksą jau čia nereikia, ne? Aha, jis man atrodo toks, kur nereikia mano komiksas. Noriu, kad tai pakalbinčiau per kitus paskalbėjom. Gerai. Gerai. Galės su Rimkenzo ateit dvies pašinė. Gerai, Bertuli, uždėk muzoną. Ir pradeda Laurinas, perdoda vardas koks? Vytenis. Vytenį. Perdoda Vytenį. Laurinas, Vytenis, du gražus vardai. Ir aš einu į biškį į backstage'ą, karočią, ir pašokam. Nice. Važiuojam į tenį! Muzona! O tu negalvoji, kad reikia moka, ne? Nice! Padarom antrą raundą. Užsikūrė. Safas jau pergalvoja gyvenimo sprendimus. Laurylai, vary! Uždaryk šau, uždaryk aukštą natą, daryk saltą, blėt, karkis į viršų, ką nors. Gali paną pasikviesti kokią, jeigu padės tau. Ne, bok. Gerai. Važiuojam, aš pavargu net. Einame.
Plojimai, plojimai, plojimai. Aš net nežinau, ar čia reikia nugalėtojo dar ieškoti, Laurinai. Reikia? Nori sužinoti, ar laimėjai, ar pralaimėjai? Aš laimėjau, nereikia laimėtojo ieškoti. Nori? Gerai, pizdu. Dabar paplokit, kas galvojat, kad laimėjo Vytenis! Ir dabar paplokit, kas galvojat, kad laimėjo Safas! Lygu. Lygu, sen. Lygu. Tai draugystė, draugystė tada. Aš susikau, paspauskit ir pasibučiuokit. Viskas. Ačiū tau. Laimėjo šiandien visa Lietuva. Ačiū Hebra jum, ačiū Kaunai. Ačiū Vyteniai, kuris uždarė labai gražiai vakarą. Ir ačiū, aišku, Laurinui. Ačiū, Laurė. Buvo labai fainas svečias. Labai smagu buvo su tavim pakalbėti. Ačiū, žinoma, ir muzikiniam svečiam Andželu. Taip kad tikimės, susitiksim su jumis dar kitą kartą. Dar turim renginių priruošę paskelbėjimuose. O ir žiūrėkit Safo video, pafalonkit Vytenį. Koks tavo Instagramas, Vyteni? V.Bentauskas. Gerai, V.Bentauskas. Lentauskas. Tai va, pafalonkit bičio. Ačiū labai visiems, jūs nuostabus. Ačiū Hebra, sėkmės, pasimatom mieste kur nors. Būk ten šiandien su tedo.lt. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Siūsdamas ar skaitydamas žinutę vairuojant, avarijos tikimybę padidini net 23 kartais. Sustok, kad perskaitytum. Nežvairuok. Socialinio projekto iniciatorius Delfi. Daugiau nežvairuok.lt. Ką reiškia būti ištikimu savo? Kai gali pasirašyti po visko, kaip elgiesi. Ir ką sakai, kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas savo.